대부분은. Labą dieną visiems. Gal nelauksime vėluojančių, tikimės, kad prisijungs. Labai sveikinu visus susirinkusius į tarptautinę konferenciją savižudybių prevenciją per švietimą. Malonu, kad domite šią problemą, nes turėsim ją bandyti spręsti ir rasti atsakymus iš mūsų svečių, kurie dėja yra sėkmingesni negu mes. Todėl tie, kas stebi konferencijos transliaciją, irgi prašom būti aktyviais ir rašyti mums savo pasiūlymus, ką mes turėtumėm daryti, kad problema taptų mažesnė. Na, o šiandien ačiū ne tik tiem, kas susirinkot, bet ir tiems, kas ves grafinę facilitaciją, tai mūsų Erasmus studentai Sara, Franciska, Ines ir Atilijo iš Italijos, Ispanijos ir Portugalijos, prie jų prisijungė socialinė pedagogė Inga Getgaudienė, irgi studijuojanti šioje programoje, ir mentorius dailininkas profesorius daktaras Ričardas Bartkevičius. Kviečiu sveikinimo žodžiui šių rūmų šeimininką, senato pirmininką, profesorių daktarą pirmininko pavaduotoja, profesorių daktarą Algirdą Roslaną. Labą dieną visiems, mėly konferencijos dalyviai, man malonu pasveikinti universiteto tarybos ir rektorato vardu šios konferencijos dalyvius, nes manom iš tikrųjų, kad šita konferencija yra iš tikrųjų labai labai svarbi mūsų universitetui kaip partneriui šio projekto dalyviui, labai svarbi patirtis, kurią mes gaunam iš mūsų kolegų Švedijoje, iš geros estų patirties, jau turbūt 13 metų patirties, ir karčios Lietuvos patirties. Tai didelis ačiū Angelei, ačiū Jums, profesorė, ačiū dekanoj už šitos konferencijos organizavimą mūsų universitete. Taip pat didelis ačiū Mykolui Majauskui, kuris vienintelis iš Seimo narių šiandieną labai atidžiai stebė šią problemą ir savo keliu bando inicijuoti jo sprendimo būdus. Turiu pasakyti, kad šita medžiaga jau yra persiųsta Seimo sveikatos komitetui vakar. Ir aš manau, kad Nacionalinė sveikatos taryba taip pat pradės inicijuoti šitų projektų tolimesnį įgyvendinimą. Tai labai džiaugiuosi, dar kartą sveikinu ir linkiu ko geriausios sėkmės. Dear participants, warmly welcome you and this international conference. We are extremely happy to see you here and to have you as a partners of the project. It's also very important to have your experience, and maybe we will try to establish everything to Lithuanian problem, to Lithuanian programs. Thank you once again, and maybe we'll see you in another important conference. Thank you very much. Good luck. Ačiū profesoriui Algirdui Roslanui už gražius linkėjimus, ir dabar prašome į tribūną pakilti jau paminėtą gerbiamą Mykolą Majauską, kuris tikrai yra ne tik Lietuvos Respublikos Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisijos pirmininkas, bet ir labai aktyvus ir politikoje, ir visuomeninėme gyvenime. Ir konkrečiais pavyzdžiais tikrai daro daug, kad savižudybių prevencija patirtų lūžį, tikimės per artimiausius metus. Prašom, Mykolai. Ačiū labai, iš tikrųjų čia pernelyg tikrai sureikšmėt ir sako čia Mykolais, Mykolo problema, Mykolo reikalai, Mykolo iniciatyvos, bet iš tikrųjų aš manau, kad yra mūsų visų, nes ta problema, jinai liečia labai daug žmonių ir su kiekvienais metais vis daugiau.
Ir noriu pasidalinti su jumis tokią nedidelę detalę. Prieš gerus metus, kuomet kilo idėja sukurti savižudybių prevencijos komisiją. Jau kalbėjau su draugais, klausiau kolegų, kaip čia tas atrodo, tai visi tai, sakė, nu, neblogai, gera mintis, Mykolai, labai faina, žinai, nu, visi iš karto tokie, na, nori kažkaip vengti tos temos ir dažniausiai tiesiog viskam pritarė. Bet kai jau atėjo reikalas Seime priiminėti sprendimus, susinko jau patys vyriausi, patys rimčiausi ir sako, Mykolai, žiūrėk, gerai, darom tą komisiją, bet su viena sąlyga. Ar gali tu ją pavadinti, nu, vilties komisija? Aš sėčiu, jūs sakau, palaukit. Jeigu mes neišdrįstam ištarti ir bijom pasakyti žodį savižudybę, kaip mes išdrįsime spręsti tas problemas, kurios yra tikrai pakankamai didelės. Tai šiandien aš džiaugiuosi, kad mes turime Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisiją. Aš labai džiaugiuosi, kad mes turime ir savižudybių prevencijos biurą, kuris daro didelį darbą. Mes turime ir Vilniaus visuomenės sveikatos biurą, kuris irgi taip pat užsiema. Ir daug kitų specialistų, žmonių, kurie daro labai svarbų darbą, visų pirma, sklaidydami stigmą. Nes stigmos sklaidimas yra vienas didžiausių iššūkių, ir ta stigma yra viena didžiausių mano supratimų problemų. Žmonės bijo apie tai kalbėti, bijo kreiptis, ir todėl negauna pagalbos, kai jos iš tikrųjų reikia. Antras dalykas, kur dedame daug pastangų, tai yra tam, jog žmonės, kurie susiduria su rizika, mato žmonės, kurie galbūt išgyvena sunkius gyvenimo etapus, galėtų atpažinti rizikos ženklus. Sakytų, na, nebijotų paklausti. Žinotų, kad klausdamas apie savižudybę, jisai nepaskatins žmogaus nusižudyti, o tiesiog galbūt padės jam prabilti ir pasikalbėti. Tai mokymus apie tai, kaip atpažinti rizikas ir kaip tinkamai reaguoti. Ir trečias dėmo, kuris, man atrodo, yra be galo svarbus, tai yra užtikrinti tą prieinamą pagalbą. Tai yra, jeigu mes sakome taip, matom, kad yra sunku, ir taip matom, kad, na, gali būti geriau, ir kad specialistas gali žmogui padėti, mes turime užtikrinti prieinamą nemedikamentinę pagalbą. Kad atėjęs į polikliniką, primary care, jisai galėtų gauti tą pagalbą, kurios reikia. O jeigu yra sudėtingesnė situacija, kad jisai galėtų gauti ir profesionalią terapiją, jeigu kyla minčių apie savižudybę, jeigu tiesiog yra sunki, o gal net ir vidutinė, tiesiog depresija. Tai yra be galo svarbus dalykas. Ir ketvirtas dalykas, nuo ko pradėjau, tai kad, na, šiek tiek, kai esi bendruomenės dalis ir čia stovint tikrai nesijaučiu nei sudėtingai, nei pergyvenu, nes jaučiuosi šios bendruomenės dalis ir man tai yra labai svarbu. Lygiai taip pat yra svarbu žmonėms, kurie yra netekę artimo, kad jie jaustųsi bendruomenės dalis. Ta bendruomenė Lietuva, ta bendruomenė aplinka žmonių, kurie supranta, kurie užjaučia, kurie paklausia, kai tau sekasi. Ir kad nesijaustume vieniši. Tai aš manau, kad tie dalykai yra patys svarbiausi ir labai džiaugiuosi, kad organizuojamos tokios konferencijos, kurios atkreipia dėmesį būtent į tuos dalykus, kuriuos turime spręsti. Tai ačiū labai ir linkiu gražios konferencijos jums. Dėkui. Noriu pakviesti Valstybinės psichikos sveikatos centro savižudybių prevencijos biuro vedėją Marių Stričką. Labas rytas, mėly kolegos. Visą laiką yra sunku šnekėti po Mykolo, nes Mykolas puikiai apibrėžia pagrindinės savižudybių prevencijos idėjas. Ir mes, na, kolegos paminėjo, kad iš tikrųjų mūsų tie rodikliai nedžiugina. Turime aukščiausią savižudybių skaičių Europoje ir vieną aukščiausią pasaulyje. Bet taip pat mes turėtume pasidžiaugti, kad bent jau per vienerius metus ir visų pirma, turbūt Mykolo iniciatyva atsirado labai labai daug politinės valios. Atsirado tiek Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisija, taip pat mūsų visas veiklas labai remia ir prezidentė, kuri pakvietė mus į savo iniciatyvą už saugę Lietuvą. Taip pat ir vyriausybė yra nusimačiusi prioritetinę programą kaip savižudybių prevencija. Aš labai džiaugiuosi, kad iš tikrųjų šiandien mes turėsime puikią progą
išgirsti pranešimus tikrai turbūt lyderių Europoje, kurie šnekės apie šią opę temą. Tai visų pirma, aišku, mūsų kolegė iš Estijos Merike Sysak ir kolegas iš Švedijos. Ir taip pat aš labai norėsiu antroje dalyje, kai turėsim diskusijas, iš tikrųjų pasidalinti, kuo ir kaip kvepuoja mokykla. Be galo svarbu, kad mes suvoktume ir pasistengtume, kad mūsų mokiniai gyventų bendruomenėje be patyčių, kad mes saugiai jaustumėme šeimoje ir nebūtų smurto šeimoje, ir tada mums savižudybių iš tikrųjų pavyks išvengti. Tai to linkėdamas aš linkiu jums gražios konferencijos ir ačiū jums labai. Ačiū Mariui už linkėjimus. Na, o vienas pagrindinių organizatorių yra ir Lietuvos edukologijos universiteto socialinės edukacijos fakultetas, kurio docentė Angelė Kaušilienė jau paminėjo, ir Lietuvos demokratiškumo ugdymo kolegija, kuri yra partneris socialinės edukacijos fakulteto. Taigi kviečiame profesorių daktarą Vytą Navicką tarti žodį šio fakulteto vardu. Gerbiami konferencijos dalyviai, galėtų būti galbūt salė ir pilnesnė, bet kadangi aš įsivaizduoju, čia jau yra ta transliacija į didelės erdves, tai pasinaudos galimybę žmonės ir nesantį šioje salėje. Kaip fakulteto dekanas džiaugiuosi, kad ėmėsi mūsų profesoriai, docentai tokios puikios iniciatyvos su partneriais Demokratiškumo akademija. Taip, Demokratiškumo akademija. Ir tikrai tai yra labai svarbu Lietuvai, ne tik tai universitetams. Ypatingai aš įsivaizduoju svarbu universitetams tie, kurie rengia, na, be abejo, visus jaunus žmonės gyvenime, bet ypatingai tiems universitetams, kurie rengia žmonės dirbti su socialiai įvairiom grupėmis, įvairiais klausimais. Tai socialiniai pedagogai, socialiniai darbuotojai, kas ir yra rengiama socialinės edukacijos fakultete. Tai be abejo, gilesnis susipažinimas su šia problematika, kaip ir buvo minėta, valdymas įvairiausių rizikų, jų atpažinimas galbūt tose ankstyvesnėse stadijose padėtų tikrai išspręsti šią mums labai skaudžią problemą. 900 netekčių Lietuvoje per metus tai yra daug, padauginkime iš artimųjų, ten iš pažįstamų rato, kurie taip pat patiria vienokio arba kitokio pobūdžio tos nelaimės skausmą, tai yra didelė bėda. Yra pavyzdžių, ir čia jau minima ir konferencijos medžiagoje, ir pas mūsų netolimus kaimynus Estus, ir pas kitus mūsų partnerius, tikiuosi, tarptautinė patirtis padės mums giliau atpažinti tuos galimus valdymo svertus, valdymo priemonės, kad ne vien kalbėjimais, ne vien institucijų steigimu mes galėtumėm pasigirti, bet galėtumėm tuos sumažintus skaičių žmonių pasirinkusių tokį kelią į nelaimę. Tai aš linkiu jums visiems puikių diskusijų, pasidalinimo patarytimi ir be abejo rekomendacijų, patarimų vieniems ar kitiems elgtis tokiose nelengvose situacijose. Sėkmės visiems, jums. Dėkuoju. Kviečiu Lietuvos pedagogikos ir psichologijos centro direktorę Ireną Čiženę. Labadiena, gerbiami konferencijos dalyviai. Tikrai džiaugiuosi galėdama dalyvauti šiame renginyje ir ačiū gerbiamai profesoriai Giedrei Kvieskienei už pakvietimą pasisakyti. Tiesiog nesirengiau sveikinimo kalbą ir spontaniškai kalbėsiu, bet tikrai priklausau tai žmonių grupiai, manau, kurie sprendžia šitą problemą. Specialiosios pedagogikos ir psichologijos centras kartu su Švietimo ir mokslo ministerija jau eilę metų skiria dėmesį savižudybių prevencijos klausimams, šios problemos sprendimui, ir tikrai nuveikia nemažai darbų, nors pašnekovai prieš tai kalbėjo, paminėjo, kad turim didelius skaičius ir karčią patirtį, tačiau prieš keletą metų visos Lietuvos mokyklos komandos buvo
apmokytos savižudybių prevencijos temomis. Buvo parengta metodinė medžiaga, atraminė medžiaga kiekvienai mokyklos komandai ir šita tema tikrai yra sprendžiama. Aišku, norėtųsi geresnių rezultatų, bet ir ne visada pavyksta išspręsti vietoj klausimus, bet naujas projektas, startavęs naujas projektas Saugios aplinkos mokykloje kūrimas, kuris skirtas prevencinių programų įgyvendinimui, taip pat įtraukė į savo vieną iš veiklų savižudybės prevencijos klausimą. Ir aš galiu pasidžiaugti, kad netrukus mokyklas pasieks tikslinė savižudybių prevencijos programa, kuri jau greitai bus pilotuojama eilėje mokyklų. Taigi mokyklos turės konkretų įrankį, kaip spręsti šituos klausimus. Manau, kad eilė žmonių taip pat turi kompetencijų daryti tai, bet tačiau ne visada pakanka jų pastangų. Aš tikrai tikiuosi, kad šiandieną kolegos iš užsienio apsidalins savo patirtimi ir mes tikrai rasim naujovių, kažkokių tai naujų sprendimo gal galimybių ir pas mus. Taigi linkiu visiems tikrai įdomaus dialogo ir taip pat sutelkti jėgas ir spręsti šitą problemą. Ačiū visiems. Ačiū Irma, bet kaip žinia, nors mokykla yra labai svarbus veiksnys savižudybių ir kitose prevencijose, tačiau tam, kad spręsti tokią svarbią problemą, kuri jau tikrai įsisenėjusi, mums reikia visos bendruomenės paramos. Tai aš tiesiog noriu pakviesti Širvintų rajono vicemerę, simpatišką moterį ir besirūpinančią šiomis problemomis ir turinčią labai tokių gražių idėjų, kaip sutelkti visą bendruomenę prevencijos labui. Tai prašom, Irena Vasiliauskinė. Dėkuoju iš tokį gražų pristatymą, profesoriai, už pakvietimą, gerbiami konferencijos dalyviai, gerbiami svečiai, šios Alma Mater šeimininkai ir visi susirinkusieji. Tikrai linkiu vaisingo bendradarbiavimo, geros išminties pasisėmimo šioje konferencijoje. Visos mūsų savivaldybės vardu dėkuoju už pagalbą, pirmiausia, profesoriai ir tiem žmonėms, su kuriems bendraujame, ypatingai turime tikrai gerus pagalbininkus, paslaugas teikiantį Kaišėdorių visuomenės sveikatos centrą, kartu su gerbiama direktorė Vidita. Dabar rengiamės pasirašyti memorandumą savižudybių prevencijos srityje. Tai rugsėjo 27 dieną, žinau, kad iš čia esančių taip pat kai kas dalyvaus toje tikrai misijoje reikalingoje. Ir manome, kad nors mūsų savivaldybė yra pati mažiausia Lietuvoje gyventojų skaičiumi, ir atrodo, iš tikrųjų, ir savižudybių skaičius nėra per daug didelis, bet ir viena savižudybė, ypatingai liečianti moksleivius, yra tikrai didžiulis atgarsis, didžiulė nelaimė, ir tos pamokos, jos tikrai labai skaudžios. Ir kad jų nebūtų, manome, kad mes po memorandumo, na ir prieš tai, kiek mes čia tų pastangų dedame, vis tiek kažkokia įtaka bus padaryta. Ir tikimės, kad situacija gerės. Taip kad dar kartą dėkoju už pakvietimą ir vaisingo darbo. Ačiū. Dėkoju. Noriu pakviesti pirmą pranešėją, Peterį Varniką. Duomenimis parengta strategijos pagrįsta prevencija. Švedijos instituto direktorius. Peter, we like that you present your first presentation, evidence-based prevention strategies, which report Estonian Swedish Mental Health and Sociological Institute Director, Peter Varnik. It's not here. Sorry. Minutėlę, čia kas nors, o Eglės nematau.
Neįkelti, gal kiti pranešėjai irgi galite įsikelti. Kol Peteris įkels pranešimą, aš noriu pasakyti, kad šį posėdį veda Jono Ivaškevičiaus jaunimo mokyklos socialinė pedagogija Kristina. Profesorė Giedrė Kvieskienė. Can somebody help me with getting the presentation, perhaps? Sure, but I thought it was here somewhere already. Okay. Dear audience, dear chairman of the parliamentary committee, dear organizers, thank you for this opportunity to give a speech to you here, and I really hope that this conference will result in something good for the suicide prevention in Lithuania. First of all, very shortly, let me talk about the global situation of suicides and suicide prevention. Here are some figures that I would like to highlight so that everybody knows them more or less by heart who is interested in suicidology. The estimated number of suicides is 800,004 in 2012, and it's a well-used metaphor that it means that in the whole world one suicide is made every 40 seconds. The suicide rate is 11.4 per 100,000 inhabitants. It's 15 for males and 8 for females. Suicide is a sensitive issue, therefore there are actually probably more suicides. Some suicides get coded under different causes of death. So experts talk about possibly 1 million suicides per year, which is close to 1.5% of total mortality. However, the people who commit suicide are from relatively younger cohorts than the people who die of other causes of death. So that's why this is especially hard for the society. Another figure to remember is that in almost all countries, men commit more suicides than women. In most of the highly developed countries, this ratio is 3. And in the poorer countries, 1.5. Interestingly, it is very high in the countries of Eastern Europe, so it's actually up to 7, whereas China is on the other end of the spectrum where it is 1 or even below 1. When we talk about methods globally, then the main methods are pesticide poisoning, hanging, and firearm use. Here is a chart with some longitudinal data, and
it's quite hard to get these data. These particular data are taken from the WHO database, and longer trends are usually very difficult to obtain. But here what I want to point out is that there was a period of time from 1950s to 80s, more or less, when Hungary was the leading country regarding the suicide rate. The core of this suicide problem was in Western Europe at that time. From the 90s, this core of the problem shifted to Eastern Europe, and for almost two decades, Lithuania was the leading country regarding the suicide rate in the world. Nowadays, Lithuania is not the first in the world in that respect, thankfully, and Asian countries, specifically South Korea, have overtaken Lithuania. But we will see if that will become a period of shifting this core of the problem to the Asian part of the world, but these are the periods that we currently have had according to the data that we have. Here are some tables from a book chapter that we wrote with Professor Danuta Wasserman, and these data are based on numbers published by WHO in the booklet or brochure Preventing Suicide, Global Imperative. What I want to point out here is that in the top 10 currently there are quite a number of countries from Asia, including Central Asia, and in the second 10 there are mostly countries from Eastern Europe. And the second table, which looks similar, but it actually reflects the male-female suicide rate ratio, which means how many times more men kill themselves than women by suicide. Here you see that Eastern Europe is by far the leader in general in this top 20. I move on to the prevention, which is the main topic of today's conference. And you can say that there are three types of prevention strategies. They are universal, selective, and indicated. The universal prevention strategy is meant for all people, the entire population. This means, please pay attention because we are going to have workshops later. So there are some hints that you could choose from to suggest as prevention is particularly important for Lithuania. So increase access to health care, promote mental health, reduce harmful use of alcohol, limit access to the means of suicide, and promote responsible media reporting. I will come back to some of these a bit later. The second, selective prevention targets vulnerable groups, and these vulnerable groups are people who have been identified previously according to different studies, and these are people who have suffered trauma or abuse, those who have been affected by conflict or disaster, refugees, migrants, a popular topic right now, and persons bereaved by suicide. What it means is that it entails training different gatekeepers who assist and deal with these vulnerable people, and it also means offering helping services such as helplines. Indicated prevention targets specific individuals, and once again there are studies which help to identify which individuals these are who need special attention. And these individuals should get community support. Patients who leave healthcare facilities should be follow-upped more consistently. Education should be given to health workers. Mental health and substance use disorders should be identified better. Also,
This would mean that with these individuals, protective factors should be encouraged. some of these restriction means are more effective and some are less effective. I start commenting on the one which has been actually proved to be most effective globally. That's the prevention by means restriction. that means firearms, analgesics, pesticides, erection of barriers at jumping sites, detoxification of domestic gas, and controlling substances affecting the nervous system. The most well-known examples are that firearm control is very important in the United States, also Switzerland. The packaging, the putting tablets into smaller packets has been proved important in the UK. Pesticides are a problem of, I would say, equatorial and subtropical countries where a lot of pesticides are used in agriculture, and this is sometimes the only means available to these people. Jumping sites is of particular importance, for example, in Ireland, and they pay big attention to that, also Germany. Detoxification of domestic gas was an example which was very clearly effective in the UK. Yeah, I don't have an example regarding the last one. suicide prevention can also entail treatment and therapy. So there is pharmacological treatment, in this respect I mean psychiatric disorders, which are important element of trying to reduce suicides. I mean here using lithium, DRI and SSRI tablets and other antidepressants. And then there are possible solutions preventing suicide by non-pharmacological solutions. That would mean cognitive behavioral therapy, dialectical behavioral therapy, problem-solving therapy, and also paying more attention to outpatients to recognize if they have suicidal ideation and to cover them more in that respect. perhaps the most important in the sense of this conference is the prevention by educating people. This means building general public awareness, which has been proved important. I would give the example of EAAD, which is a German initiative of Alliance Against Depression, and through fighting against depression, this is also helping to fight against suicide. Gatekeeper training that was mentioned previously, special education regarding recognizing suicidal people for primary care physicians, and also from the other side of the spectrum to educate media people so that they would not cover any prominent person's suicide in a colorful way or in a heroic way, but on the contrary, covering it as a low-key affair and concentrating on the problems instead. Educating also means starting from the youngest, school-based programs from grades 7 to 9 or actually even 10 or 11. Several projects have been proved very effective, like the SALE and WESTAY projects that have been initiated by the Karolinska Institute and
NASP in this institute, but perhaps other presenters will talk about it in more detail. And finally, it's also possible to apply screening. Eventually, there are prevention possibilities in safety and backup services, like safety net of mental health services, telephone and internet interventions, helplines, and community-based programs. And here I mean primarily regions outside of the capital or outside of the big cities like Vilnius or Kaunas or Klaipeda, but more in the countryside. So, and here is a table from Jill Salzman. What should be included in national suicide prevention programs? Here are some of these ideas condensed, and they are differentiated as healthcare approaches and public health approaches, and they are marked here as with strong evidence and more evidence needed. So. Leave a slide on for a while so that you can read yourselves what is more evidence-based and what is less. I want to give you some resources that in this presentation I also used to some extent. So there are just a few to be short. There are suicide prevention strategies published in 2005. John Mann was the person who took the initiative. 11 years later, Jill Salzman took the initiative and published also suicide prevention strategies, especially regarding what has happened during the 10 years after John Mann made his remarks and understandings. And finally, specifically about elderly suicide, Lapierre and Erlangsen have produced a very, very nice piece of writing, a systematic review of elderly suicide prevention programs. And finally, I would like to draw your attention to a very good booklet that I mentioned in the very beginning, the WHO resource, Preventing Suicide, a Global Imperative. And if I am not mistaken, then this resource will be available in Lithuanian language. And this is a really good book. This was written by more than 100 suicidologists and reviewed by another 100 suicidologists. I was one of the reviewers. When it is available in your language, it's not very thick. It's quite concise. So if you are really interested in the topic, take the time and have a look at this booklet. Thank you. Dėkuoju Lietuvos, dėkuoju Švedijos Estijos instituto profesoriui Peteriui Varnikui. Gal yra klausimų? Maybe you can questions someone because Estonians laiko nėra. Nu, vat Mykolui reikia duoti. Paklausi, prašom. What would be your advice in how to try and level those are there any other similar situations that you've experienced in other countries that have the biomedical treatment that's been financed 10, 20 times more than the therapy? That's a very important question, and I would say it's a question for a modern setting, because for a long time pharmacological treatment was considered almost the only right one. And still now, it is right in very many cases. But later studies have shown that a combined method is perhaps the best. And if you combine
pharmacological treatment, with non-pharmacological treatment, you get the best results with patients. Especially in Western Europe, there has been a great rise, and the rise is still going on regarding the sale of antidepressants. But I personally have a feeling that this trend might be turning, and the growth of sales has been diminishing a little bit, and people start to realize that non-pharmacological treatment is good as well. So when you look for literature, you will see many articles, and they are right that pharmacological treatment is good. But I have learned that, and I have this opinion now, that the combined method is the best. It was very interesting, and of course we discuss a lot in Lithuanian institution about systemic approach. Ačiū gerbiam Mykolui Majauskui, kad pagerbė mus, tikiuosi, kad paskleis žinę plačiau. Kviečiu Valstybės kontrolės departamento atstovę Ramūnę Marcikonytę, kuri pristatys Lietuvos kontrolės audito išvadas, prevenciją ir individualus požiūris į savižudybių rizikas ir savižudybės. Labadiena visiems. Valstybės kontrolė atliko valstybinį veiklos auditą ir šiais metais vasario mėnesį paskelbė savižudybių prevenciją ir pagalbą asmenims susijusiams su savižudybės rizika audito ataskaitos rezultatus, kuriuos aš stengsiuosi koncentruotai jums pristatyti. Auditų metu mes vertinome savižudybių prevencijos priemonių planavimą ir vykdymą ir pagalbą su savižudybės rizika susijusiems asmenims teikimą. Naudojam sąvoką su savižudybės rizika susiję asmenis, tai asmenis, kurie ketino, bandė žudytis, nusižudžiusių artimieji giminaičiai ar kiti su savižudybė susidūrė asmenis, kurie nėra giminaičiai, tačiau jas galėjo paveikti savižudybė. Ypač įvairių tarnybų, darbuotojai, pareigūnai, kurie tiesiogiai susidūrė su nusižudžiusiais asmenims. Audita atlikome Sveikatos apsaugos ministerijoje, tačiau informaciją rinkome ir iš kitų įstaigų ir organizacijų, ministerijų, gydymo įstaigų, organizavom susitikimus, diskusijas su nevyriausybinėm organizacijom, sistemoje dirbančiais darbuotojais, ekspertais ir buvom susitikę su nusižudžiusio nepilnamečio artimaisiais. Mūsų audito rezultatai ir nustatytos problemos parodė, kad savižudybių prevencija ir pagalba asmenims susijusiams su savižudybės rizika šalyje vykdoma fragmentiškai. Tai yra, kad šalyje trūksta sisteminio požiūrio ir institucijų koordinuotų veiksmų tiek planuojant savižudybių prevencijos priemonės, tiek teikiant pagalbą su savižudybės rizika susijusiams asmenims. Dėl Lietuva išlieka vis dar tarp pirmaujančių valstybių pagal savižudybių skaičių tiek Europos Sąjungoje, tiek pasaulyje. Nustatėme problema savižudybių prevencijos priemonių planavimo ir vykdymo srityje ir pateikėme rekomendacijas. Nėra savižudybių prevencijos strategijos, nėra veikiančios vienos institucijos atsakingos už prevencijų priemonių vykdymo koordinavimo šalyje, todėl trūksta sistemingos savižudybių prevencijos
priemonių įgyvendimo ir savižudybių problemos sprendimo. Tai yra Lietuvoje nacionaliniuose strateginiuose dokumentuose yra numatyta savižudybių prevencijos priemonių, kai kurios nevyriausybinės organizacijos imasi savo iniciatyvos savivaldybės, tačiau Lietuva neturi tinkamo lygmens vienos institucijos, kuri koordinuotų savižudybių prevenciją šalyje. Todėl rekomendavome imtis priemonių, kad būtų numatyti siektini savižudybių prevencijos prioritetai ir paskirta institucija atsakinga už priemonių gyvendinimo koordinavimą. Nustatėme, kad netliekami savižudybių atveju tyrimai, neidentifikuojamas savižudybių priežastis, nevertinamas pagalbos prieinamumas ir kokybė. Rekomendavome savižudybių prevenciją planuoti remiantis tyrimais, organizuoti asmens sveikatos priežaros paslaugų su savižudybės rizika susijusiams asmenims prieinamumą ir kokybės vertinimus. Konkrečias savižudybių prevencijos priemonės sveikatos apsaugos ministerijos suplanavo psichikos sveikatos strategijos įgyvenimo ir savižudybių prevencijos veiksmų plane. Tačiau priemonės buvo suplanuotas netinkamai, todėl yra rizika, kad šios priemonės nebus įgyvendintos visa apimtimi. Rekomendavome sveikatos apsaugos ministerijai suplanuoti konkrečias ilgo ir trumpojo laikotarpio savižudybių prevencijos priemonės ir jų įgyvendimo reikalingą finansavimą, taip pat numatyti tarpinius priemonių įgyvendimo terminus ir vertinimo kriterijus. Problemos susijusios su savižudybės rizikas susijusiams asmenims pagalbos prieinamumo ir kokybė, tai yra ta, kad tos, kad neįvertinama asmens savižudybės rizika ir neidentifikuojami su savižudybės rizika susijęs asmenis, kuriems reikalinga pagalba, nes šalies mastu nėra patvirtintos pagalbos teikimo su savižudybės rizika susijusiams asmenims algoritmo arba schemos. Tai yra algoritmo, kuriame būtų numatyti veiksmai, pagalbos pagalbos teikimo seka, todėl savižudybės rizikos atveju pagalba teikiančias įstaigos negali tinkamai reaguoti ir laiku suteikti pagalbą. Tokius algoritmas yra pasitvirtinusios kai kurios savivaldybės, todėl mes rekomenduojam sveikatos apsaugos ministerijai tokį schemą algoritmą patvirtinti šalies mastu. Ne visi specialistai susidarintis su ketinančiais bandančiais žudytis, tai yra vartininkai, gatekeeperiai, yra išmokyti, kaip atpažinti savižudybės riziką, kaip elgtis ir jiems pasiūlyti pagalbą. Kaip pavyzdį nustatėme, kad nors nedarbas yra vienas iš rizikos veiksnių, kuris gali pastumėti link savižudybės, tačiau Lietuvos darbo biržos, teritorinės darbo biržų darbuotojai nebuvo apmokyti, kaip atpažinti savižudybės riziką. Taip pat dalis mūsų apklaustų mokyklų bendro ūkdymo nedalyvavo jokiose mokymuose susijusios su savižudybių prevencija ar kaip atpažinti savižudybės riziką. Todėl rekomendavome organizuoti ir koordinuoti vartininkų mokymus, kaip atpažinti savižudybės riziką, suteikti pirminę paramą ir nukreipti tolimesnį pagalbą. Neefektyvi tyčinio savęs žalojimo atveju stebėsena, nėra informacijos dalinimosi tarp atsakingų įstaigų sistemas, nevertinama asmenų rizika pakartotinai žudytis ir pagalbos poreikis. Tai ankstesnis bandymas nusižudytis ar savęs žalojimas yra vienas svarbiausių savižudybės rizikos veiksnių ir net praėjus metams po savižudybės ta rizika lieka didelė, todėl ypač svarbu identifikuoti visus tos asmenus, kurie jau yra bandę žudytis ir palaikyti ryšį su jais, taikyti vairias intervencijas priemonės. Rekomendavome tobulinti tyčinio savęs žalojimo atvejų registravimą ir jų stebėjimą ir nustatyti tvarką, pagal kurią
asmens sveikatos priežiūros įstaigos atliktų tokį įvertinimą ir dalytųsi informaciją ir suteiktų pagalbą. Nepakankamas paslaugų prieinamumas su savižudybė rizika susijusiems asmenimis pirminėje grandyje. Tai yra netolygus psichikos sveikatos centrų paslaugų prieinamumas. Ir nustatėme atveju, kai psichikos sveikatos centruose nedirba visa komanda kiekvieną darbo dieną, ar dirba mažiau negu 5 valandas per dieną. Tokiose psichikos sveikatos centruose sunku patekti pas specialistus dėl eilių. Tai psichikos sveikatos centruose, psichikos sveikatos centrai dirba komandos principu, dirba gydytojai, psichiatrai, slaugytojai, socialiniai darbuotojai, medicinos psichologai, didesnės ir vaikų, paauglių psichiatrai. Todėl ypač svarbu, kad šių psichikos sveikatos centrų paslaugos būtų prieinamos kaip kuo geriau, ypač bandžiusiam ketinusiam nusižudyti ar artimiesiams. Todėl rekomendavimą inicijuoti teisės aktų pakeitimus, kuriuose būtų nustatytas toks pirminės ambulatorinės psichikos sveikatos priežiūros paslaugų teikiančių specialistų darbo krūvis, trukmė per savaitę ir aptarnavimo gyventojų skaičius, kuris užtikrintų kokybišką ir prieinamą šių paslaugų gyventojams teikimą. Nustatėme, kad daugiau kaip pusė bendro ūkdymo mokyklų neturi psichologo ir 36% mokyklų. Psichologas dirba ne kiekvieną darbo dieną, psichologai tenkantis vaikų skaičius skiriasi, todėl netolygus šių paslaugų prieinamumas. Tai mūsų vertinimų savivaldybės, ypatingai pasižyminčios aukštų savižudybės lygių, turėtų daugiau dėmesio skirti ne tik psichologo paslaugų prieinamumų mokyklose, bet ir visoje savivaldybės teritorijoje. Švietimo ir mokslo ministerija rekomendavome bendradarbiaujant su savivaldybėmis užtikrinti psichologinės pagalbos paslaugų prieinamumą visiems mokiniams. Nustatėme, kad neidentifikuojamas psichologo pagalbos poreikis ir neužtikrinamas jos prieinamumas darbuotojams, kurie susiduria su bandžiusiais žudytis, nusižudžiusiais asmenims, kurio darbo pobūdis yra susijęs su didesniu stresu, tai yra policijos pareigūnai, ugniagesiai gelbėtojai, greitų medicinos pagalbos stočių darbuotojai, kurie dažniausiai yra pirmieji, kurie susiduria ar gali susidurti su bandžiusiais žudytis ar nusižudžiusiais asmenims, teikia pirminę pagalbą ir likviduoja savižudybės padarinius. Todėl ypač svarbu stiprinti jų psichinę sveikatą, psichologinę atsparumą, nustatyti psichologinės pagalbos poreikį ir organizuoti šią pagalbą. Kaip pavyzdį, galiu pateikti, kad mes nustatėme, kad tarkim įkalinimo įstaigų darbuotojai ir nesudarytos jiems galimybės gauti psichologo pagalbą, taip pat kai kurių greitosios medicinos pagalbos stočių darbuotojai negali greitai gauti šią pagalbą. Manome, kad šią problemą turėtų spręsti pagalbos su savižudybės rizika susijusiems asmenims schema ir organizuojami vartininkų mokymai, kaip atpažinti savižudybės riziką. Kita dalis mūsų pastebėjimų dėl nepakankamų prielaidų teikti kokybiškas psichologo ir psichoterapeuto paslaugas. Nustatėme, kad nenustatytos psichologo paslaugų apimtis, konsultacijų skaičius ir trukmė, todėl dalis psichikos sveikatos centrų yra nustatė ribotą skaičių nemokamų psichologų konsultacijų pacientams, kas lemia netolygų paslaugų prieinamumą. Tai yra, kad dalis psichikos sveikatos centrų yra nustatę skaičių mokamų konsultacijų, o
kai kuriuose kitose psichikos sveikatos centruose gyventojai gali gauti neribotą skaičių nemokamų psichologo konsultacijų. Tačiau, kada psichologų praktinės veiklos įstatymo projektas buvo užregistruotas Seime, todėl mes rekomendacijų dėl psichologo veiklos reglamentavimo neteikėme. 58 procentai gydymo įstaigų nurodė, kad kokybiškų psichologo paslaugų užtikrinimui trūksta adaptuotų psichologinių įvertinimų metodikų. Todėl gydymo įstaigos ar jose dirbantis medicinos psichologai dažniausiai metodikas įsigyja savo lėšomis pagal savo poreikius ir galimybės. Ir mes rekomendavome tobulinti asmens sveikatos priežiūros įstaigų specialistų, teikiančių pagalbą su savižudybės rizika susijusiams asmenims kompetencijas ir administracinius gebėjimus. Nenustatytos psichoterapeuto kompetencijos, kvalifikacijos kelimas, atsakomybė ir veiklos licenzijavimas. Kaip pavyzdys, meno terapeutai, kurių veikla yra įtraukta į psichoterapiją, jų kompetencijos yra aiškiai reglamentuotos, o psichoterapeutai tokio reglamentavimo neturi. Todėl rekomendavimo nustatyti psichoterapeuto kompetencijas, kvalifikacijos kelimą, atsakomybę ir spręsti klausimą dėl veiklos licenzijavimo. Daugumą rekomendacijų mes pateikėme sveikatos apsaugos ministerijai, švietimo ir mokslo ministerijai pateikėme vieną rekomendaciją. Šių rekomendacijų gyvendinimo terminas dar nėra pasibaigęs, išskyrus dviejų, kurios įgyvendintos yra iš dalies. Tai keletą rekomendacijų, kurios jau pradėtos įgyvendinti. Tai, kad sveikatos apsaugos ministerija parengė ir pateikė vyriausybė psichikos sveikatos strategijos įgyvendinimo ataskaitą, taip pat inicijavo tyrimą, tačiau rekomendacija įgyvendinta iš dalies, nes sveikatos apsaugos ministerija iki šiol dar nepateikė pasiūlymą dėl strateginio dokumento užtikrinančio tarp institucinį bendradarbiavimą, taip pat dėl atsakingos koordinuojančios institucijos. Taip pat sveikatos apsaugos ministerija užregistravo mokymo programas medicininos elektroniniai tobulinimo sistemoje metas, kurios skirtos savižudybių intervencijos įgūdžiams stiprinti ir savižudybės pavojų pastebėti. Planuojama apmokyti 15 savivaldybių, kuriuose savižudybių rodiklis yra 50 atvejų ir daugiau 100 tūkstančių gyventojų vartininkus. Tačiau mes laikome, kad ši rekomendacija gyvendinta iš dalies, nes buvo suplanuota iki 2019 metų pabaigos apmokyti visus, organizuoti mokymus visiems šalies vartininkams. Švietimo ir mokslo ministerija jau parengė pedagoginės psichologinės pagalbos teikimo modelio pataisų projektą, taip pat pateikė finansų ministerijai papildomų lėšų poreikį psichologiniai pagalbai 2018 metam, tačiau rekomendacija gyvendinta iš dalies, nes parengtas modelio pataisų projektas iki šiol yra nepatvirtintas ir dar sprendžiamas jo finansavimo klausimas. Planuojame toliau stebėti šių rekomendacijų įgyvendinimą ir tikimės, kad mūsų audito poveikis bus didelis. Visą mūsų ataskaitą galite paskaityti valstybės kontrolės puslapyje prie veiklos auditų www.kontrolė.lt. Taip pat prie atvirų duomenų yra pateikta visa informacija apie rekomendacijų įgyvendinimą. Dėkoju už dėmesį. Ramunė. Ačiū Ramunė, ir turbūt reikėtų ačiū sakyti valstybės kontroliai. Labai svarbu, kad tokiais svarbiais klausimais galima, matom tokį žingsnį ir žvilgsnį, taip matau, kad yra klausimų.
Taip, taip, prašom ateiti. Vienintelis klausimas, tuoj pat perduodu mikrofoną. Prisistatykite iš karto mikrofoną. Labdiena, labai ačiū iš tokį išsamų pranešimą ir klausimas būtų truputį nustebino, jūs dėl psichoterapeutų ten paminėjote, kad kompetencijos neįvertintos, bet visgi gal galėtumėte atsakyti, kaip įvertinta psichoterapeuto prieinamumas paslaugos, nes buvo daugiau šnekama apie tai, kad net psichologų labai didelis trūkumas ir labai trumpos valandos skiriamos nemokamai. Kaip yra su psichoterapija? Ar jūs įvertinote, kad psichoterapija tampa beveik neprieinama žmogui, kuris neturi pakankamai finansinių išteklių? Ačiū. Psichoterapijos paslaugas mes vertinam tiek, kiek buvo mūsų audito apimti. Negalėčiau atsakyti dėl prieinamumo, todėl kad tai nebuvo mūsų audito. Galus pastebėjimas ir klausimas, mes tiesiog pagal paklausimą, gal Irma galėtų pasakyti, nes mokyklose tai tikrai nėra. Mokyklose dirba pedagoginės krypties psichologai ir nu, psichoterapijos gal kartais reikia kreiptis į psichikos sveikatos centrus. Mokyklose buvo paminėta, kad pusė mokyklų beveik neturi psichologų. Dabar pagal dabartinius duomenis, jeigu Lietuvoje yra 1300 mokyklų, tai jų dirba 700. Dabar tiksliai skaičius neatsakysiu, bet nu, tas rodo, kad kada, jeigu kalbama apie prieinamumą, kad pagalbos neužtenka. Aš tai norėjau paklausti, ar buvo tirta vaikų jaunimo linijų veikla, nes jos yra šiaip labai reklamuojamos, bet ar jos suteikia realią pagalbą ir šiek tiek padeda būtent savižudybių prevencijai? Kadangi mūsų audito subjektas buvo sveikatos apsaugos ministerija, tai mes daugiau audito klausimus analizavom per sveikatos priežiūros sistemą. Nors mes domėjomės taip pat ir linijų veikla, tačiau šis klausimas, kiek pamenu, buvo analizuotas kitose mūsų valstybės kontrolės ataskaitose, apie pagalbą būtent atskirai vaikam. Todėl nenorėjome skartoti. Ačiū, Ramūnė, labai tikrai įdomu, bet irgi jūs akcentavot sisteminės problemas. Mes matom, kad vis dėlto dar tos sistemos mes aiškiai paveikslėlio neturime. Ir socialiniai pedagogai yra beveik visose mokyklose, bet jie yra vienas ant tūkstančio moksleivių, tai aišku, kad rizikos valdyti irgi negali. Socialiniai darbuotojai yra savivaldybėse, bet šeimų riziko yra tiek daug, kad jie praktiškai atvejo tyrimo irgi negali turėti. Bet jūsų įvardinti vartininkai, tikrai, aš tikiuosi, atsiras gal gerosios patirties, va, Irena klauso Širvintos galbūt pionierius šitoje srityje ir tikimės, kad tikrai va, pasiklausę dar savo kolegų iš Švedijos, Estijos ir Latvijos, padarysim tinkamas išvadas. Ačiū Jums labai. Na ir dabar kviečiame pagrindinės šio projekto koordinatorės, tai docentė daktarė Eglė Celešienė, Lietuvos demokratiškumo ugdymo kolegija ir docentė daktarė Angelė Kaušilienė, socialinės edukacijos fakultetas Lietuvos edukologijos universitetas, kurios pristatys šio projekto rezultatus, internetinę platformą ir perspektyvių žingsnius ateičiai. Prašom, kolegės. Labadiena. Labadiena, gerbiami konferencijos dalyviai. Labai džiaugiamės jūs čia matydami, kad jūs palaikote mūsų idėją ir šiandien gausiai susirinkote. Taigi, norėčiau pradėti ir pasakyti apie tai, kokios vis dėlto priežastys mus paskatino rengti šį projektą ir siekti tų rezultatų, kad prisidėti prie tos didelės problemos, kurios yra šiandien Lietuvoje ir kurio mes nelabai džiaugiamės. Taigi, situacija buvo įvardinta, gal jau nebesikartosime, kad mes esame vis dėlto, net ir pasaulyje, pirmajam top dešimtuke
savižudybių atvejais. Ir tai, aišku, tai buvo viena iš tokių priežasčių, kurios mums norėjosi pagerinti tą situaciją projektu. Toliau be abejo, kadangi mes esame universitetas, kuris rengia mokytojus, socialinius darbuotojus, socialinius pedagogus, ir be abejo, šie profesionalai yra nepaprastai svarbus, nes dirba su įvairiose ugdymo institucijose, socialinės rūpybos institucijose, ir jie kaip tik tai tie asmenys turi būti, kurie turi prisidėti prie prevencijos. Jie arčiausiai yra žmogaus, kiekvieną dieną dirba su įvairiomis rizikos grupėmis, su įvairiais asmenimis. Be to galima pasakyti, kad iš tikrųjų, jeigu paklausčiau jūsų, kam neteko susidurti jūsų artimoje aplinkoje su savižudybės atveju, galbūt pakelkit rankas, jūs artimoje aplinkoje. Tiesiog pakeliam rankas, kas konkrečiai susidūrė su savižudybių atveju. Tai matot, jau kokero artimoje pusė būtų. Artimoje artimiausia aplinkoje tyrimai sako, kad 6-7 asmenys, bet tai jau pati artimiausia aplinka. Bet tai yra darbas, bendruomenė, miestas, kuriame mes gyvename, mes pažįstame tuos asmenys ir be abejo, tai mums yra skaudu. Taigi, kokios vis dėlto priežastys, keletą tokių iš priežasčių, kurios nebuvo galbūt paminėtos, norėčiau įvardinti, kad Lietuvoje, tai būtų žmonių tarpusavio susvetimėjimas, nepasitikėjimas aplinkiniais, beviltiškumas, beprasmiškumo jausmas ir vis dėlto vyraujantis pesimistinis požiūris į aplinką. Mes išgirdome jau iškalbėjusių, kad tikrai daug ką darome, daug turime įvairių institucijų, atrodo, turime programas, turėjome ir nacionalinę savižudybės prevencijos programą, ir dabar mes turime įvairias institucijas, nenorėsiu kartotis, tačiau situacija, jeigu pasižiūrėtumėm į statistiką, ji tokia gan stabili, sakyčiau, ir tos priemonės, kurios yra, vadinasi, jos neduoda tikėtino mums rezultato. Taigi, labai įdomu buvo paklausyti valstybės kontrolės atliktą tyrimą ir tai, manau, kad patvirtino tai, ką mes ir kada rengėme projektą, analizavome situaciją, tai patvirtino mūsų tas iškeltas prielaidas, kad tos priemonės nėra efektyvios, kad koordinavimo tokio ir bendro koordinavimo vis dėlto nėra ir reikalinga dar daug daryti, daug kurti, turėti vieną instituciją, kuri koordinuotų galbūt visą tą situaciją ir tada gal mes galėtumėm sumažinti savižudybių skaičių ir pasidžiaugti tokiais rezultatais, kaip džiaugiasi mūsų šio projekto partneriai Estijoje. Aš atstovauju demokratiškumo ugdymo kolegiją, kuri buvo įkurta 4 mokslininkų, būtent dirbusi šiame universitete 1994 metais. Viena iš steigėjų yra profesorė Giedrė Kvieskienė. Šitą idėją mūsų ir partneriai klausė, kodėl mūsų mokslo asociacija būrinti mokslininkus pasirinko tokią sudėtingą temą, tai turiu padėkoti mūsų valdybos narei docentei Kaušilieniai, kuri važiuodama po visą Lietuvą ir dirbdama su socialiniais darbuotojais, socialiniais pedagogais, minėjo, kad labai dažnai žmonės susiduria su sudėtinga situacija ir klausia patarimo, ką dabar daryti. Taip gimus idėja mums padėjo pritraukti partnerius iš Švedijos, Estijos, Latvijos. Ir čia jūs matote apibrėžtus mūsų tikslus, ką mes galėjome pasiekti per kelerius metus vykdydami projektą. Tai pirmiausia, pati svarbiausia mūsų buvo mintis suburti tos žmonės, kuriems rūpi, iš užsienio partnerių perimti gerąją patirtį ir prašyti jūsų šiandien esančių dalyvių pagalvoti, kuri iš jų patirčių, kurie iš jų metodikų gali būti efektyviausios, gali būti taikomos ir kaip gali būti taikomos. Nes tik tie žmonės, kurie kiekvieną dieną susiduria, kaip vadina gatekeeperiais, vartininkais kiti vadina, nors aš sakyčiau, čia labiau kaip švento Petro vartų prižiūrėtojas, saugotojas, tai yra esminiai žmonės, keepers, praktiniai tie žmonės, jie ir galėtų perduoti tą patirtį. Tie, kurie negalėjo dalyvauti, mes sukuriam virtualią mokymosi aplinką.
toje virtualioje mokymos aplinkoje patalpinsim. Ir visos konferencijos medžiaga, mūsų užsienio partneriai taip pat parengs tam tikras metodikas, pristatymus. Ir visi iki metų pabaigos galės ne tik tai dalintis tą medžiagą, ją studijuoti, bet ir prisijungi bendrauti ir bendradarbiauti su ekspertais. Jeigu šiandien nespėsite paklausti klausimų, ar jums klausimas gims šiek tiek vėliau, tai galėsite per virtualią mokymosi aplinką jį užduoti. Tai labai dėkojame mūsų partneriam iš skirtingų užsienio šalių, ir mergaitė čia irgi nustebusi dėkoja. Daug statistikos šiandien pasakė, kodėl mes tai darom, tai ir kaip pakėlė rankas, parodė, kad iš tikrųjų mes dažnai susidurėm su tomis problemomis ir tiesiog turbūt yra lūžio taškas, reikia bandyti kažką daryti ir spręsti. Būtent šio projektu subūrė su užsienio partneriu, turėjom 2 metus, ką mes galėjom padaryti, jau mūsų Estijos partneris Piteris pristatė, išvertėm savižudybių prevenciją pasaulinis knygelę apie savižudybių prevencijas, kuri pasaulio sveikatos organizacija yra išvertus, kurią galėsite susipažinti. Nuotoliniu būdu galėsite visą gauti medžiagą. Ir tikimės labai aktyvaus dalyvavimo šiandien diskusijose po pietų, kuomet kalbėdami ir gaudami papildomą informaciją iš mūsų užsienio partnerių, ieškosime būdų, kaip efektyviausia spręsti šitą problemą Lietuvoje. Tai tikiuosi, kad šis susitikimas mūsų nebus paskutinis, o atvirkščiai pirmas ilgo bendro kelio, kur kartu bendradarbiausime Socin.eu virtualioje mokymosi aplinkoje. Ir jeigu daugiau norėtumėt informacijos, galite ją gauti mūsų internetinėme puslapyje, ar čia yra mano asmeniniai kontaktai. Susitikime virtualioje mokymosi aplinkoje. Ačiū Jums labai. Dėkui Jums. Gal turit klausimų? Tikiuosi visi prisijungsite ir būsite labai aktyvus virtualioje aplinkoje, jeigu dabar neklausėt, arba po pietų diskusijose. O dabar kviečiame į kavos pertrauką ir ačiū Sarai, Franciskai, Ines, Atilijo, profesoriui Richardui Barkevičiui už fasilitaciją. Galite prisijungti visi. Fasilitacijos medžiagą irgi kelsime, grafinės fasilitacijos medžiagą kelsime į internetą. Kaip žinia, jauni žmonės ir moksleiviai sunkiai priima informaciją ir informaciją, kuri fiksuojama vaizdai čia ir dabar padeda ir susikaupti, atsiminti. Tai ačiū dar kartą tarptautiniai studentų kompanijai. Ir kava laukia priesalyje, susirinksime po kavos pertraukos. 11.40.
Labadiena, mėly konferencijos dalyviai. Tęsėme po kavos antrąją dalį ir labai, labai, labai laukiame ponios Julijos Meišimi, atsiprašau už kirčiavimą, galbūt ir netoks, Vilniaus miesto pavyzdžio. Temos pavadinimą jūs matote ekrane. Na ką, atidaus klausimų ir daug klausimų Julijai, nes tai jau Lietuvos patirtis ir praktika. Labą dieną. Labai malonu ir smagu matyti jūs čia, todėl kad būdami čia jūs parodote, kad savižudybių prevencija yra svarbi ir jums. Ir besiruošdama šitam pranešimui ilgai svaršiau ir galvojau, nuo kogi pradėti. Ieškojau apibrėžimo apie savižudybę, ieškojau suvokimo, kas tai yra savižudybė. Ir pamačiau, kad tai yra išties labai sudėtingas reiškinys, nepaaiškinamas nei viena diagnozė, nei vienu psichosocialiniu veiksniu. Ir prieš kelias dienas gavau iš tikrųjų labai jautrų, labai gilų, labai išgyventą ir, manau, per ilgą laiką brandintą laišką vienos mūsų mokymų dalyvės. Nuo jo ir norėčiau pradėti savo pristatymą. Esu šeimos gydytoja su neigiama patirtimi. Mano dukra, būdama gimnazijos absolventė, du kartus bandė nusižudyti. Po to sekė 2 metai jos gydymo tiek psichiatrinėse ligoninėse, tiek pat daug psichoterapijos. Aš pati po šios patirties baigiau 3 kursus paauglių tėvams. Prieš 1,5 metų, žinodama, kad nėra teikiama jokia pagalba suicida ir savižalą patyrusių žmonių artimiesiems, organizavau grupę krizinės būsenas išgyvenančiųjų artimiesiems. Nes yra katalikų tikėjimo paremta grupė, kurių artimieji jau nusižudė, bet nėra jokios pagalbos tiems, kurių artimieji žalojasi ar bandė nusižudyti. Taip pat kai kuriems žmonėms nėra priimtinas religinis aspektas. Pavyzdžiui, po mano dukros suicidų aš kaip mama negavau jokios pagalbos. Aš kasdien lankiau dukrą psichikos sveikatos centro krizių skyriuje, po to kitose psichiatrinės ligoninės skyriuose. Palaikiau ją. Gydymas truko beveik 2 metus. Bet išėjus iš jos, likdavau viena su savo skausmu. Draugai negalėjo padėti, nes visiems buvo per sunki tokia patirtis ir beveik visi aplinkiniai vengdavo kalbėti ar net paklausti apie mano dukros suicidus. Net kursuose paauglių tėvams manęs mamos prašydavo patylėti ir nepasakoti apie suicidą, nes daugam buvo per sunku apie tai klausyti. Taip pat mūsų šeimoje yra dar 3 sūnus, iš kurių vienas buvo labai prisirišęs prie vyresnės sesės ir labai pergyveno dėl jo suicidų. Tą sūnų vedžiau pas psichologus, bet jis užsisklendė ir atsisakė su visais bendrauti. Tad po dukros suicido kentėjome mes visa šeima. Aš patiliukais slapčiomis verkiau, kiti šeimos nariai irgi pergyveno savaip. Prie šios istorijos dar grįšime. Šiandieną buvo parodyta tikrai nemažai skaičiukų. Lietuvos savižudybių rodiklius fiksuojame maždaug apie 100 metų ir turime labai ryškius sviravimus, kuriems, manau, įtakos turėjo tam tikri istoriniai lūžiai, politinė situacija ir ypatingai ryškius ir aukštus rodiklius turime vyrų tarpe. Skausmingiausias, kaip matote, mums buvo 1990-94 metų laikotarpis, kuomet ilgam pralenkėme 30 pasaulyje pirmavusią Vengriją, ypač pertvarkos metai palietė vyrų savižudybių paplitimą. Vėliau nusistovė gana aukšti rodikliai, nuo tada savižudybių rodikliai pradėjo šiek tiek mažėti, turime mažėjimą, bet vis tiek esame pirmaujančiųjų tarpe ir viršėjame Europos Sąjungos vidurkį beveik 3 kartus. Turiu pripažinti, kad Lietuvoje turime ydingą psichikos sveikatos politiką. Nepriklausomybės pradžioje buvo žengti tikrai svarbus žingsniai reformuojant psichikos sveikatos sistemą. Specialistams pavyko sukurti savižudybių prevencijos strategiją, vėliau valstybinę psichikos sveikatos strategiją, bet nei viena iš jų nebuvo įgyvendinta. Visgi įsigalėjo biomedicininis modelis, kuomet didžioji resursų dalis buvo skiriama vaistams kompensuoti
ir didžiuliams psichiatriniams ligoninėms išlaikyti. Labai džiaugiuosi, kad 2015 metais iniciatyvių politikų dėka, tarp jų šiandien turėjome Mykolą Majauską, Aušrinės Armonaitės, Gintauto Palucko, Remigio Šimašiaus ir žymių sociologų profesorės Gailienės Pauliaus Krūbio, taip pat savižudybių prevencijos biuro vadovo Mariaus Tričkos dėka, Vilniuje pasirašytas savižudybių prevencijos memorandumas. Šį memorandumą pasirašė eilė vyriausybinių ir nevyriausybinių institucijų ir juo siekiame, kad savižudybių rodiklis Vilniaus mieste neviršytų 10 000 gyventojų. Susitarėm savižudybių prevencijos srityje veikti bendrai, koordinuojant tarpusavio veiksmus. Ir efektyvi savižudybių prevencija, kaip ir skelbia Pasaulio sveikatos organizacija, moksliniai tyrimai yra efektyvi tik tuomet, jeigu yra dirbame ir akcentuojami 3 žingsniai, tai yra savižudybės rizikos ženklų atpažinimas, tinkamos ir testinės pagalbos suteikimas po mėginimo nusižudyti ir emocinės ir psichologinė pagalba artimiesiams. Ta ir įrodė mūsų Kupiškio rajono pavyzdys. Kupiškis tai yra mažas Lietuvos miestelis, kuris pasižymė aukščiausiais savižudybių rodikliais visoje Lietuvoje. Ir pradėjus efektyvę savižudybių prevenciją, remiantis šitais 3 žingsniais, buvo apmokyti Kupiškio vartininkai, sudarytos sąlygos nepalikti žmogaus vieno, suteikiama jam testinė pagalba, taip pat šalia ir psichologinė pagalba, iš tikrųjų turime įspūdingus rezultatus. Todėl, kad per pirmosius 17 metų 8 mėnesius, jeigu neklystų, neįvyko nei viena savižudybė. Taigi, grįžtame prie Vilniaus miesto reikalų. Patvirtinus memorandumą praėjus keliems mėnesiams, Vilniaus miesto taryba patvirtino Vilniaus miesto savižudybių prevencijos 2016-2019 metų strategiją ir kartu įgyvendinimo planus 16-iems, šiemet ir antrus metus ir 17-iems metams. Plano dalis jūs matote, bet šiandien norėčiau plačiau papasakoti apie vartininkų ir specialistų mokymus. Buvo galvota, kurią organizaciją pasirinkti ir kokias kokybiškas mokymo programas pasirinkti. Organizacijai buvo taikomi labai griežti reikalavimai. Mokymų programos turėtų būti taikomos daugelyje pasaulio šalių, jos turi būti atnaujinamos, turėtų remtis naujausiais moksliniais tyrimais, praktiniai įgūdžiai savižudybių prevencijos srityje ir be abejo, kad turi dirbti aukščiausi ir geriausi savo srities specialistai. Ir šitas sąlygas puikiai atitiko Living Works organizacija ir šios organizacijos mokymų programos Assist ir Safe Talk. Taip pat šios organizacijos filosofija taip pat yra mums labai artima, dėl to, kad jie sako, kad savižudybių galime išvengti, nes kiekviena bendruomenė turi gyvybiškai svarbių išteklių, tai yra žmogiškųjų resursų. Nes kas jei ne aš, kas jei ne jūs, padėsite šalia esančiam žmogui, nes savižudybė juk tai yra visų mūsų bendra problema. Ir tie skaičiai, kuriuos jūs matėte pradžioje, kuriuos aš jums rodžiau, ką sako mūsų statistika, juk tai yra iš tikrųjų labai maža dalis viso to, ką paliečia savižudybė. Kiek mes nematome ir nežinome net paskelbtų savižudybių skaičių, kiek turime nemirtino savižudiško elgesio, kiek žmonių turinčių minčių apie savižudybę yra ir kiek žmonių nukentėjo, jei kas nors mirė dėl savižudybės. Jeigu mes sudėsime visus šituos skaičius, tai turbūt išeis iš tikrųjų labai baisus, labai milžiniški skaičiai ir pamatysime, kad savižudybė tai yra labai didelė problema. Taigi, patvirtinus 2016 metų planą, Vilniaus mieste pradėjome ieškoti ir pradėjome rengti Safe Talk ir Assist lektorius. Tai atranka vyko per 3 etapus.
Ir galiausiai atrinkti 10 safe talk ir 6 assist lektoriai, kurie praėjo dviejų savaičių intensyvus mokymus ir tapo sertifikuotais LivingWorks atstovais Lietuvoje. Apie pačius mokymus netgi rašo LivingWorks savo ataskaito ir įrodo mūsų akimirkas pirmųjų mokymų. Taip kad džiaugiamės galėdami būti LivingWorks organizacijos dalis ir pasidžiaugti tuo, kad visame pasaulyje yra apie 6,5 tūkstančio assist trenerių ir tie mūsų 6 treneriai tai yra dalis tų 6,5 tūkstančių. Ir įsivaizduokit, kad 6,5 tūkstančio assist trenerių apmoko per metus apie 120 dalyvių iš viso pasaulio. Tai yra iš tikrųjų labai spūdingi, labai, labai milžiniški skaičiai. Ir assist yra plačiausiai naudojamas savižudybių intervencijos gebėjimų ugdymo metodas pasaulyje. Safe Talk taip pat labai nuostabi programa. Visame pasaulyje yra apie 2,5 tūkstančius Safe Talk trenerių ir per metus apmokama apie 50 tūkstančių dalyvių iš viso pasaulio. Kai paruošėme lektorius, toliau sekė labai taip pat svarbi dalis, tai yra metodinės medžiagos, padalomosios medžiagos vertimas ir adaptavimas. Šis procesas taip pat buvo rimtas, labai kontroliuojamas, labai stebimas LivingWorks organizacijos, kiekvieną žingsnį jie turėjo prižiūrėti, stebėti, sekti, kai buvo perfilmuojama medžiaga, kuri yra, arba filmukai, kurie yra naudojami pristatymuose, atstovai dalyvavo kiekviename žingsnyje ir tik gavus jų pritarimą viešinti, skleisti, tik tada galėjome pradėti mokymus. Oranžinės spalvos padalomoji medžiaga, tai yra tas visas vienetas, kurį gauna Safe Talk mokymų dalyvis, žalios spalvos assist mokymų dalyviai gauna. Kiekviena dalis šitos padalomosios medžiagos iš tikrųjų turi savo vertę, tiek lipdukai, tiek atmintinės, kiekviena dalis iš tikrųjų yra labai labai smarkiai ir stipriai apgalvota. Kalbu apie mokymus, kalbu apie programas, Safe Talk, Assist, bet turbūt kai kurie šitas sąvokas, šitas programas girdi pirmą kartą, todėl labai trumpai noriu papasakoti, kas tai per programas ir kuo jos skiriasi. Tai Safe Talk tai yra interaktyvus 4 valandų trukmės savižudybių prevencijos mokymai ir mokymų metu dalyviai mokomi atpažinti žmonės mąstančius apie savižudybę, pradėti pokalbį apie savižudybę ir nukreipti juos teisinės pagalbos. Iš esmės, šitie mokymai yra skirti tiek profesionalams, tiek vačiai visuomeniai, kiekvienam, atviri nuo 15 metų amžiaus, bet be abejo, kad mes identifikavome tikruosius vartininkus, gatekeeperius ir pirmenybę teikiame pedagogams, medikams, socialiniams darbuotojams, ugniagesiams gelbėtojams, kurie pirmieji prisiliečia prie žmogaus ir gali ir turi didesnį tikimybę sutikti tokį žmogų, mąstantį apie savižudybę. Ar Safe Talk veikia? Taip, nes vienas iš mūsų kriterijų buvo įrodyti moksliniais tyrimais, kad šitos programos yra veiksmingos. Taip pat grįžkime prie mūsų istorijos, kurią girdėjote mano pranešimo pradžioje. Esu šeimos gydytoja su neigiama patirtimi. Mano dukra, būdama gimnazijos absolventė, 2 kartus bandė nusižudyti. Po to sekė 2 metai jos gydymo, tiek psichiatrinėse ligonėse, tiek daug psichoterapijos. Aš pati po šios patirties baigiau 3 kursus paauglių tėvams. Ir paskutinio sakinio aš jums neskaičiau, bet jį paskaitysiu dabar. Turiu pripažinti, kad tik Safe Talk mokymai buvo ta kryptis, kurios ieškojau. Ir tai iš tikrųjų tokie atsiliepimai parodo, kad visgi Safe Talk mokymai, assist mokymai ir šitos abejos mokymo programos yra tikrai labai naudingos ir reikalingos. Turim ir kitų gerų ir gražių atsiliepimų. Išeinu žinodama, kad savižudybė nėra tabu. Mokymai naudingi dėl paprastų žingsnių, kuriuose sekant jautiesi tvirčiau bendraujant su žmogumi,
linkus į savižudybę. Mokymuose suvokiau ir išmokau, jog nėra sudėtinga, tačiau yra būtina užduoti tiesų klausimą. Labai mūsų visuomenė reikalingi mokymai, nes pirma, keičia požiūrį, antra, supažindina su prevencijos veiksmais ir trečia, svarbiausia, skatina, kad nebūtume patiški ne tik artimiesiems, bet ir visiems tautiečiams. Šaunu, kad tokie mokymai yra, nežinau, ar be jų būčiau pasiruošusi tiesiai paklausti, ar tu galvoji apie savižudybę. Ačiū. Ir antroji programa, tai yra ASIST mokymai, tai yra 2 dienų interaktyvus seminaras, kuris skirtas savižudybių intervencijos įgūdžiams formuoti. Šitie mokymai yra skirti daugiau profesionalams, gydytojams, psichiatrams, psichologams, psichoterapeutams, taip pat ir visiems norintiems išmokti suteikti pirmąją pagalbą apie savižudybę svarstantiems žmonėms. Vėlgi, įrodymai, kad šitie mokymai yra veiksmingi ir vienas lietuviškas įrodymas. Dar kartą ačiū Jums už suorganizuotus mokymus ir už galimybę juose sudalyvauti. Keisti sutapimais kartais būna, jau šiandien teko taikyti tai, ką išmoko vakar ir už vakar. Sėkmės tolimesnė darbose. Taigi, ir dar eilė atsiliepimų, gražių atsiliepimų ir matome, kad žmonės randa tai, ko ieškojo ir žmonėms tikrai padeda pagelbėti ir padėti aplinkiniams. Na ir 2017 metų planas, kągi mes nusimatę padaryti, tai Vilniaus mieste planuojame apmokyti apie 500 mažiausiai ASIST ir 2000 SafeTalk vartininkų. Ką padarėme, tai jau turime 42 SafeTalk ir 906 dalyvius, jau yra tie, kurie geba atpažinti riziką ir esant reikalui nukreipti testinės pagalbos. Ir jau įvyko 12 ASIST mokymų, kuriuose sudalyvavo 318 dalyvių. Akimirkos iš mūsų mokymų. Taip pat svarbu suvokti, kad vien tik apmokyti vartininkus, tai tikrai nėra viskas savižudybių prevencijoje. Svarbu suprasti, kad žmonės turi žinoti, kur kreiptis pagalbos ir tą pagalbą gauti. Šalia to mes turime tokį ir plakatą, ir lankstinuką, kad tu nesi vienas, kuriame sudėtos ir surašytos visos pagalbos galimybės asmenims norintiems gauti emocinę ir psichologinę pagalbą. Kol kas turime Vilniuje, bet žinau, kad ir savižudybių prevencijos biuras turi ir visos Lietuvos turbūt pagalbos galimybės, kur galima pamatyti surašytus į vieną. Taigi, kviečiu dalyvauti SafeTalk mokymuose, kol kas jie yra skirti tik vilniečiams, bet žinau, kad ir Kaunas eina tais pačiais žingsniais, žinau, kad ir kiti rajonai bando tą daryti. Bet Vilniuje dalį mokymų planuojame padaryti atvirus. Šie mokymai yra nemokami, jie yra sertifikuoti Sveikatos apsaugos ministerijoje, iki metų galoje vyksta viešbutyje Panorama. Prieš tai nepamirškite užsiregistruoti. Ir labai dėkuoju už dėmesį. Galbūt klausimų? Ačiū Julijai ir dabar tikriausiai užplūsite klausimais, nes ačiū ir už tai, kad sostinė Lietuvoje yra pavyzdys, kitaip ir būt negali, ar ne? Taigi, klausimai. Prašau. Labai dieną, norėjau paklausti. Aš esu girdėjęs apie svetainę artimiesiam. Ir ten yra žmonės, kurie turi tą problemą ir jie kalbasi. Ir norėjau paklausti, ar ten yra specialistų. Aš nesu šiaip susidūrus su ta grupė. Ta prasme, norėjau paklausti. Ar jūs žinote apie tokią grupę? Marius turi atsakyti. Marius Tilčka, savižudybių prevencijos biuro vadovas. Ne, viskas tvarkoja. Tai geras labai klausimas. Mes labai džiaugiamės, kad prieš 1,5 metų įsikūrė asociacija artimiems
Ir ten yra vedamos grupės, pati organizacija veda savitarpio pagalbos grupės. Vilniuje gali patekti į vieną grupę, kurią veda iš tikrųjų patys jau buvę toje grupėje keletą metų žmonės, kita grupė, kurią veda profesionalai. Visose kitose Lietuvos miestuose dabar dar yra 8 kiti miestai, kuriuose yra tokios savitarpio pagalbos grupės, jas visas veda profesionalūs psichologai. Taip pat, jeigu jūs parašytumėte į asociaciją artimiems, jums tikrai profesionaliai suteiks tą pagalbą, pirminę pagalbą elektroniniu paštu ir taip pat jūs galėsite susitikti su asociacijos nariu, jeigu pageidausite, tai iš tikrųjų ta pagalba yra. Taigi, toliau tęsiant mūsų komisiją. Dar turiu klausimą. O, dar klausimą. Taip, tai pirmenybė, kaip ir sakiau, yra skiriama mūsų gatekeeperiams, tai yra išvardintoms grupėms, medikams, visuomenės sveikatos specialistams, gydytojams, psichologams, psichoterapeutams ir dalis mokymų yra atvirų, į kuriuos gali patekti visi norintys vilniečiai. O, aišku. Ačiū. Visas grafikas yra įdėtas Vilniaus visuomenės sveikatos biuro tinklalapyje su datomis. Norėjau paklausti daug informacijos apie SafeTalk mokymus, bet apie SIS pasigendu. Kada bus vėl renkamos grupės? Grupės į SIS mokymus iki metų galo jau suformuotos. Tai per 1,5 dienos užsipildė 8 grupės po 30 žmonių. Ir pačioje pradžioje, kai mes tik pradėjome organizuoti mokymus, vasario kovo mėnesį, dalyvių buvo į vieną vietą 3. Tai labai iš tikrųjų didžiulis noras, didžiulis susidomėjimas ir į asist mokymus akimirksniu užsipildo. Tai šiuo metu nenumatote kol kas? Šiemet ne, kitais metais, jeigu savivaldybė patvirtins 18 metų planą, tęsis darbai ir 18 ir 19 metais, nes strategija yra iki 19 metų. Ačiū labai. Taigi, toliau tęsiant mūsų konferenciją, truputėlį atliksime pakeitimų mūsų darbotvarkėje ir dabar į tribūną norėtume pakviesti Merike Sisas, prevencijos pavyzdžiai, geriausi pavyzdžiai iš Estijos, Estonian Swedish Mental Health and Suicidology Institute. Thank you. I come from Estonia, and in Estonia we had extremely high suicide rate in 1994. If you look at these figures, then on the right upper corner is the figure European map 1994, and these very dark red areas are countries with highest suicide rates in Europe. And Estonia, as well as Lithuania, both belong to this group of very high suicide rate countries. And this bigger figure is from 2009. And as you can see, this arrow points to Estonia, we do not belong anymore to this group of countries with extremely high suicide rate. This is a figure that shows suicide rates on timeline from selected countries. The red line is Estonia. The lilac line is Lithuania, and then yellow Latvia, green Finland, and blue Hungary. These countries are supposed to be somehow similar. We can see that our socio-political changes at the beginning of 90s are very well reflected in the trends of suicides of Baltic countries.
but not in the line of Hungary or Finland. And the latest data available on this figure, according to the latest data, you can see that Estonia has the lowest suicide rate among these five countries. And the line below all these countries is European average. So actually we all have much more to do for suicide prevention. We have published a book in cooperation with Tallinn University Press in 2010 called Baltic Suicide Paradox, edited by Professor Airi Värnik, myself and Peter Värnik. And there are explanations what is behind all these trends and very huge fluctuations and how to compare our countries with other countries in Europe. You can, if you are interested, you can order it. This link is here, and I hope these slides will be shared with conference participants. Here is a figure only about Estonia. Yellow line is total suicide rate. Blue line are males, and red line of females. You can see, and as Peter already told in the first presentation, we have much more male suicides than female suicide. And these fluctuations, as I said, according to socio-political changes, are very well reflected on suicide trends. But I use this slide as a promotional slide of our institute, Estonian Swedish Mental Health and Suicidology Institute, that was established in 1993. And when we started systematic work on suicide prevention in Estonia. So I would like to say that this is one of the components behind the so-called success story of suicide prevention in Estonia. Estonian Swedish Mental Health and Suicidology Institute was established by Professor Airi Värnik with strong support from Suicide Prevention Center at Karolinska Institute and Professor Danuta Wasserman. And the studies of suicide in Estonia started about statistics in Baltic countries and former republics of the USSR. And about studies about the reliability of suicide statistics. And this was a dissertation of Professor Airi Värnik that she defended in Karolinska Institute in 1997. After that, our institute has been involved in a lot of projects that are all targeted to suicide prevention or mental health promotion. These are the logos of all these projects, and in this slide, the projects are divided between different clusters. The principle has been that we have moved, if we imagine suicide as a process, that in the very end we have suicide, then the process starts much earlier with early signs of mental health disturbances and milder forms of suicidal behaviors like ideation or suicide attempts. So these clusters actually show different stages of suicide process, like some projects have been dedicated to prevention of prevention and rehabilitation of attempted suicides, then early recognition and adequate treatment of depression. Several projects are about prevention of suicidal and risky behaviors in youth. Then we have developed practical instrument for mental health promotion, and there are several projects for promoting mental health through policy
through policy making and strategies. And other project on the right down corner are the most recent projects that represent also some innovative approaches to suicide prevention, for example, developing mobile apps for young people. In Estonia, we have done a lot of work in the field of suicide research, and we have published a lot of high-level scientific articles, and also these articles, we have republished these in the essential papers collections of on suicidology, and currently we have already 3 books. The first book was like this, and the third book was like this, so the work has been growing all the time. And in the Oxford textbook of suicidology and suicide prevention, edited by Danuta and Camilla Wasserman, there is a chapter written by Airi Värnik and Danuta Wasserman about suicide prevention in Estonia. So our efforts in Estonia have been published on a very high-level scientific literature. You might ask now that what could possibly be behind this successful suicide prevention in Estonia. And on my two last slides, I have listed the main reasons of what are behind this success story. First of all, of course, overall socio-political stabilization in Estonia after transition period, because the transition period was really a shock for a lot of people who are more vulnerable and who couldn't cope with all the demands that this new social-political system had for citizens. Then establishment of ERSI in 1993 and a strong support from the National Swedish Prevention of Suicide and Mental Ill Health at Karolinska Institute, and also support from Stockholm Care, Stockholm County Council, and Swedish Eastern European Committee. So the name Estonian Swedish Mental Health and Suicidology Institute refers to strong support in '90s, but currently we collaborate already very much on as equal level partners. Then from rejection to appreciation of the subject in the Estonian subject society, it's very important to diminish all stigma that is around the subject of suicidal behaviors. The work has gradually shifted towards earlier stages of the suicidal process and towards promotion of mental health in general, that I explained already when I showed the slide about projects that we have implemented in Estonia. Then involvement in World Health Organization and European Union projects, public health probe projects, and scientific framework projects, and international networks on suicide prevention and mental health promotion. This is also very crucial to have networks to collaborate and to have good contacts with colleagues all over the world who are doing the same job but in different cultures. In Estonia, we have systematically implemented several kinds of initiatives. For example, trainings on suicidology for different target groups, like primary care specialists, gatekeepers, volunteers, university students. It was an initiative of ERSI to establish the Estonian Lifeline, the hotline where people with who are acutely suicidal can call in 1995. And currently this Lifeline is acting as an independent NGO and has
has grown a lot. Then consultations and supervision for medical staff and other specialists concerning treatment and support of suicidal persons. Public relation activities and media work to increase awareness and diminish taboo and stigma concerning suicidal behaviors. We have done a lot of work also with politicians, provided information to politicians and decision makers, and ERSI representatives have been involved in experts groups of suicide, of when the subject is suicidal behavior on or mental health. ERSI has developed a draft of National Suicide Prevention Program and Action Plan in 2001, but it was never officially approved. It was given to Ministry of Social Affairs, but never officially approved. But we had this draft and we had the structure that we kept in mind when we planned all activities in Estonia. And last year, we have developed a draft of mental health strategy for 2016 and 2025. This is a wider view on mental health issues that contains also suicide prevention activities. This document has also not is also not been approved yet, but we continue to push to negotiate with policy makers in order to finally be it as an official strategy of Estonia. We have organized during all these years various international conferences and workshops on suicidology in Tallinn. The latest was in 2014, a big conference, European Symposium on Suicidal Behaviors, with more than 500 participants. And as I said, it's really important to have networks, both locally, nationally, and internationally. And we have done all the time, besides practical trainings and prevention activities, high-level research in cooperation with different universities in Estonia. We have done epidemiological studies, some clinical studies, and during recent years, mostly tested community-based interventions. And thank you for your attention. If you have longer questions, we have enough time to discuss these during the work groups that we will have after all these presentations. But if you have some shorter questions, please ask now. Ar bus iš auditorijos kokių klausimų mūsų pranešėjai? I shouldn't have told that you can ask during the work group. Then thank you for your presentation. Labai ačiū, kad atsirado ir kiti mūsų Baltijos kaimynai, Latvijai, kur, kaip matote, pirmasis turėjo būti jų pranešimas. Taigi dabar, jeigu jau pasirengęs, Kaspar Gulbis, prevencijos pavyzdžiai iš Latvijos, Education Society Manta. Ladies and gentlemen, friends and colleagues, I should really be in bed.
because I've got some really bad cold. And if somebody has planned some work group, then unfortunately I'm not going to participate. Also, I will cut my presentation short. And this is going to be practical, sort of, as it's now often described, boots on the ground presentation. As we come from Latvian countryside, and you know that farmers are often described as down to earth. Although the title is Best Practices from Latvia, I would like to add rural Latvia and an undertitle, The Magnitude of the Problem from Latvian Perspective. I need a slideshow, can I? Okay, thanks. Right. So, greetings from Latvian countryside, from our NGO Education Society, IMANTA, one of the partners in this project. The name IMANTA is the name of the pre-Teutonic Latvian king, bringing enlightenment to his people. Education Society was established beginning of the last century. First World War was not finished yet at the time. It was 1917. Education Society was active during the time of Latvia's first independence and continues its work during second independence after Soviet occupation. And today, direct relatives of the founders are members of the board of the society. We are not subsidized by the government or local municipality. Our offices and facilities, conference halls, library, and workshop buildings are privately owned. And this gives us full independence in making decisions regarding all activities. Society has been a partner and a leading partner in several European projects. Norway Grants, Grundtvig, Leader, and others. Our focus has always been mainly on lifelong education for the local community, so to say, by local people for the local people. As a leading partner, I have been working together with other partners from several. Last time, I think it was six countries in one project, where we brought 40 people all together from our local rural community to six European countries, including Italy, Great Britain, Poland, Lithuania, Turkey, and where else? I can't remember. Well, anyway. What I can say that we do involve locals or ordinary community members in our projects and bring them together, traveling the world together, strengthening ties, and it always surprises that there is so much more we could be doing for each other. And in some way, if you have a strong community where people do care for each other,
is probably the best prevention of suicide one could wish for. I myself was born in Riga. I studied medicine. I trained as a psychiatrist, but since I like all things technical, for the last nearly 20 years, I was working for medical equipment companies, mainly abroad. And now I live in the country, doing some work for the charity, which is Latvian Samaritan Association, and I've been involved with the Education Society for the last 7 years. It's good advertising, wasn't it? We are located 80 kilometers from Riga, just off A1 motorway. It's about an hour's drive to Riga Center. It's a beautiful rural setting. Fields, meadows, and woods, and sheep and horses. And why am I telling you all this? It's because this is a Latvian experience. We have two medium-sized towns nearby. One is 12 and another 18 kilometers away. There was a population of 6,000 and 7,000. One is a quiet seaside resort where population at least doubles during summer holidays. And now we should look at some recent articles from local newspapers in Latvian. this is from a town called Talsi from May 2015. With a population of 11,000. And suddenly, within 2 weeks, there were 4 suicides and 3 suicide attempts during the same 2 weeks. And this is from the town of 11,000. And I just have to say, it's an unbelievable coincidence and horrible. That's what it looks like. And one thing is clear. We never know what tomorrow will bring. It was also nice and quiet. And then suddenly, things like that happen. And it can happen anywhere, at any time, as we know. There's another town, and this is, I've got the photo, but this is what should not be published. Because the photo's full of blood, and she's got a knife in her hand. So, it's not what we would like to see, really, like we're talking about relationship with the media. So the article is about how teenagers are playing the game called Blue Whale. If you know what that is. It is some internet based game, where they use, I think, mobile phones to play it. Also desktops and laptops. And the teenagers should perform certain tasks. The first task is to get a razor blade and cut out a whale on a forearm. And when you get to the last task, which is, I think, number 50, then you're asked to perform suicide. And there is like an administrator who gives you this task every day at 7 in the morning, something like early in the morning. And then you have to get on with it and report. So the police got involved there, and I would say it was a nice little town. It's
quiet and happy rural life as we were used to. And the statistics is also surprising. This is easy to understand. I can sort of try and explain. This is an average rate for Latvia for the year 2015. On 100,000, we have on average 19.5 suicides committed. And then there are all these regions. There is Riga and suburbs, and then there is like surrounding areas to the capital. And then there are these four regions, Kurzeme, Zemgale, Vidzeme, Latgale. And as you can see, if on average we have 19, and Riga is 14.2, then in Latgale we have 30, which is a big difference. And that's probably, and if we're looking at this, and it really depends on the economic situation, more or less, because these are more developed regions, and then this Latgale region is the least developed. It's in the east, bordering Russia, and we want to now share some findings with you regarding this. As we can see, the suicide rate in the country is much higher than in the capital and suburbs. Now, our main question is, are the population figures for Latvia's rural areas correct? If population figures are not correct, then suicide figures, which, as we can see, are already high, in reality can be much higher. I'm not going to speculate, but in some areas it looks like a rough estimate, really. Because this is why there are studies indicating that in some municipalities the discrepancy can be in the region of 40%. That's if we talk about the population. Not 4 or 14, but 40%. Well, maybe the couple, but in general, across the board, there are discrepancies. And sometimes it can be big discrepancies. And what happens to the suicide figures then? If the actual figure for the population is a lot smaller than in reality, then also these figures should be in fact higher. And why this is happening? It's happening because a lot of people have left countryside, and they're not they do not declare that they have left the country. The country and gone abroad or moved to bigger regional centers or to the capital to look for work. And studies carried out by one investigative journalist
Mr. Boyers, and the former Prime Minister, Mr. Goldmans, for Latvian television show for Channel 1, shows that in some municipalities, up to, in fact, there is up to 80% unemployment within working age community members. This is because there are not many people left who live locally. Those who have left, they work or live elsewhere, and they only pay property tax or income tax locally, but in fact they haven't been there for years. And this part of the society is called economically inactive part. Well, the fact is they're not there. Nobody knows where they are and how they earn living. And maybe their family members know. But another discovery they made in this television program was that in some municipalities, more people work for the local government than are employed by local businesses. And here I just pulled up one article from Lancet Psychiatry, which tells us that, of course, unemployment is very much linked to death by suicide. And this unemployment problem in the country, and the countryside is being deserted, and also that there is literally no families left where somebody has not gone to work abroad. It's scary. And parents leave children whose grandparents and move abroad, and shops and post offices closed. And that's today's reality. People suffer from alcohol abuse, many drink non-stop. And what about the workforce and that is left and has not moved away? The latest data from this year, the second quarter, shows that 39.6, well, it was 40% last year, but this time it's 39.6%. From all of these, all of those employed in Latvia, 40% from all of employed in employment are paid up to 450 euros per month. And this is after tax, luckily. Or less, of course, than 450 euros, because that's the first group in this sort of survey, it's up to 450 euros. But if we know that minimum wage is 360 euros before tax, and after tax you get 270 or 280 euros, if you work full time, then of course, we know that most of these people do not work full-time, and we know that they've never received 450 euros. Most of them maybe earn half of that. And this poverty and demographic problems, here is the annual average monthly net wages. And as you can see, the Lithuania is not far from following closely. And so, suicide figures for Latvia. In 2013, there was 382. In 2014, 365, one per day.
215 was 386. I was talking to Dr. Toms Polmanis, who is now left Center for Disease Prevention and is now working for the Ministry of Health. And he says that we do not have data yet. He's the first one to know. But at the same time, population is decreasing. Latvia's population in 2005 was 2,239,000, and now it is 1,970,000. So in 10 years, we've lost 250,000 people. They've gone abroad. So now, some people say that this number is incorrect, and it is actually smaller. They say that maybe 1,750,000 because of this mass immigration. And Riga, well, this is the Latvian population numbers. Latvian population numbers. But Riga population from year 2000 to 2016, in 16 years, has lost 125,000 inhabitants. So it's down 16.5%. I know that Vilnius also has been losing population, but then it came back again. And in recent years, it's increasing. The media is telling us that suicide figures are not really growing. This is numbers for Riga. As you can see, it's from the year 2000, it was 760,000. It's now 630,000. Again, who knows? But what I'm trying to say is, having looked into all this, I do not believe that these figures are correct. In talking about rural areas, we think that in actual fact, the situation is much worse. And that is directly, all of it affects the statistics. And here, this is a suicide rate, average suicide rate for Latvia. This directly affects statistics. And I think that there is this is something where what our Lithuanian partners also should look into, that if there are so many people living in the countryside, and if the suicide rate in the country is so high, then actual fact, it can be that it's even higher. You know, again, nobody really likes to talk about it. We have very good and very informative websites in Latvia for suicide prevention and recognizing and dealing with depression. One is called Nenoversis, which means don't turn away or don't turn your back.
It's run by Ministry of Health and the Center for Disease Prevention. The site has a whole library of all sorts of documents and leaflets and reports, and we will also be publishing it once we get the this latest WHO report translated, which is kindly arranged by Marike Sisak from ERSI. As part of this project, we will also publish on that site and on our site as well. This site also lists all the psychiatrists and psychotherapists working for National Health Service and practicing privately, and also many NGOs offering help. Another site is called simply Depression. It's run by an association of psychiatrists. There are self-tests available on these sites, also in Russian. And then there is a crisis center. We do not have like a dedicated center for suicide prevention like in Estonia. There is a crisis center called Skalbes, which offers, as they advertise, 24/7 emotional support helpline in Latvian, Russian, and English, and in between all emergency situations. It is supposed to deal with suicidal people as well. And they also have an internet forum they launched last year, but it doesn't seem that it is being used much. Sorry? Yes, yes, of course. I'm already trying to cut it short. Yeah. I have to say, as part of this project, we have been testing social workers in seven nearby municipalities using questionnaire produced by Mr. Gergo Hodlatsky. And there was another questionnaire which was developed in 2011 by Dr. Pullmans, and we're going to compare what has changed since 2011 and also publish our findings. And still, I have to say that at present, not very much has changed. And we have, if we look at fatalities on the roads, then we have twice as much fatalities as a result of suicide, and when we talk to people, they do not really know that, and they don't know the magnitude of the problem. So every time we test somebody or try to it starts a discussion, and that itself is very raises awareness of the problem. I think that there can never be enough prevention by education, and this is a never-ending battle. As I mentioned at the beginning, if we can bring local community members together, strengthening ties between them so that they look after each other and take care of each other, then we are winning. And we do hope that raising the awareness by educating, we can try to keep this problem at bay. And the more we talk to people, the more information we provide, the more chance there is that these unexpected fatalities can be avoided. Thank you. Ačiū, paldies pranešėjui. Ar būtų dabar klausimų, nors laikas labai išsekęs?
Ar diskusijoms po pietų? Nes visiems rūpi, kuo greičiau prieiti iki geriausios dalies, ar ne? Ačiū. Taigi, tęsiant toliau mūsų darbą, norėtume pakviesti prie tribūnos Georgo Hadlačkį. Prevencijos pavyzdžiai, geriausiai pavyzdžiai iš Švedijos, Karolinska Institute National Center for Suicide Research and Prevention of Mental Ill Health. Okay, hi. Thank you very much for preparing this conference, Egle, and everybody else involved, and thank you very much for the invitation to present to you. My name is Georgo Hadlatsky, and I am head of a center in Stockholm County Council called National Center for Suicide Prevention and Research. And we are a center which is essentially a unified center where two different groups work together. One of them from Karolinska Institutet, which is the biggest medical university in Sweden. And on the other part, it's the Stockholm Healthcare Services, which is in turn the biggest healthcare service in Sweden. And our unit works with suicide prevention, research in suicide, training, dissemination of different types of suicide preventive activities, and implementing different types of suicide preventive programs. Many of these programs are educational, and there are a large group of programs which have nothing to do with education, which were mentioned previously by Peter. But I think that the most important part of education is that you can often prevent, you can often implement new programs which are very important, and especially if they're lacking, they're very important. But often what you would want to do, which is maybe a more cost-effective way to prevent suicides, is by strengthening already existing structures within society. And education is a very good way of strengthening them often. So I would like to give you just an example of how we work, our center in Sweden, when it comes to educational suicide prevention interventions. So we basically, one way to describe it is that we go through four steps with each educational intervention. The first step is analysis, where we look at the general situation of who we want to educate and why. The second step is we develop the educational program. So we look at the content of what we want to give to the individuals that we educate. The third step is actually together with the fourth step, which is implementation. So we implement the actual program, and we also evaluate it in order to make possible an improvement of the program with each implementation. So I'll go through these four steps now. And I'll give you three examples, perhaps two examples, depending on how much time we have left, of programs. So, analysis. The main part of the primary analysis before we actually make an educational program is looking at who we want to educate, what kind of groups, because there are very big differences between the level of knowledge in suicide prevention in the different groups that are out there. And there's also very big difference in what type of goals we can achieve with each of these groups. So, for instance, there are professionals, courses aimed at psychiatrists. They have very different content than courses aimed at school teachers, just to give you an example. We might want to train psychiatrists to deal with a specific suicidal patient, but we may also want to teach school psychologists or the general public to change or try to change their attitudes about the suicide problem.
and mental health, for instance. It's a lot of stigma surrounding both mental health and suicide, so changing attitudes is a very important work. We also want to educate risk groups, so individuals that may be at risk already or are healthy now but are probably going to be at risk in the future. So for instance, children in schools are a very good example of this. Even if they're healthy, you can educate them, give them an education which will empower them to become better at seeking help in the future or maybe solving problems that, if not solved, lead to mental health problems. So the goal of the analysis is to identify the target group and what we want to do with the education. We're also interested in finding what they know already, what we think they need, and what they think they need. Because what we think they need is sometimes different from what they think they need. Once we have identified this group, a specific group and a specific goal, we usually look at the existing interventions. Sometimes there exist already very good educational interventions, such as ASSIST as one example. Other examples are MHFA. There are a number of educations out there. And if they don't exist, we look at the scientific literature to see what we can learn from it in order to build a good course for this target group. If there's no scientific literature, this is also very often the case, unfortunately, then what we do is we try to call experts who can tell us how to deal with the problem. An example of this would be how to talk to a person who is standing on a bridge if you're a police officer. What do you tell the person who is standing on a bridge as a police officer? There's not much research, scientific research, to say you have to say A, B, C, D. So what we do is we talk to people who are often in this situation to try to find the best way to do it. That will be the content of the course. And then we have to identify a delivery system, how to give this education to the people that are going to get it. One way to do it is to hold lectures like we're doing now. This is a very useful way to talk about a number of topics. But sometimes it's more important, especially when it comes to practical information, it's more important to use other types of delivery systems. So not to give lectures, but perhaps have role plays or other kinds of simulations. So for instance, an example is if you're trying to learn how to drive a car, me standing here telling you what to do is not going to help. You have to sit into the car and practice. Films are also a very good way to deliver certain types of information, especially we found our experience is very good to deliver information regarding stigma or to attempt to change attitudes. And then there are, of course, an entire world of online courses, online information, and online materials. These are very quick and efficient ways, often, to reach a large number of the public. So when it comes to implementation and evaluation, I've put the two concepts together on one slide because what we usually do is we do these things together. So we often, when we implement an educational intervention, we, at the same time, or even before the intervention, just like Kaspar described, we often collect some data on the population that we're trying to educate. This can be data regarding direct outcomes, for instance, mental health or even suicide rates in a certain population, but it could also be data regarding indirect outcomes to see whether the people that we educate are actually becoming any better at what we're teaching them how to do. And then, of course, there's one other aspect which is very important, and it's the course perception. So you might be able to educate a group of people, but if they think that the course is horrible, then it's a lower likelihood that you will be able to spread this kind of a course. So it's important that the participants in the course not only get educated, but they also enjoy their education. Practical implementations, just very shortly about them, we focus very much on trying to get very good teachers. We focus on getting venues that are acceptable and pleasant. It's important to give a good perception. It sounds like a very small thing, but it's actually important to give a very good perception
by creating a nice atmosphere or a learning atmosphere. And materials, of course, it's also very important to create materials which are good quality and informative and easily accessible. So having a course which you're giving to the general public with a material of a 500-page book is not very useful because no one will ever read the 500-page book. So to make the materials easily accessible and informative. A very important part of implementation is we have two different types of strategies in what we use in Sweden, and it's used also all over the world. One of them is train the trainers strategy. So we create a content that is not for the target group, but it's to educate some trainers who then in turn educate the target group. An example of this is the ASSIST program. I think you do the same in ASSIST, is that correct? And then there's another type of education where we go and educate the actual target group themselves. So these are two different strategies, and they can be applied in different situations successfully. So if you want to reach a lot of people very quickly, then train the trainers method is usually much more effective. So I'd like to give you three quick examples, and my colleague Sebastian is going to give a more in-depth talk about the first example. So I'm just going to go through it really quickly. This is an educational intervention that we have. It's called Operation Rescue. And the target group for this intervention is a large number of the society in Stockholm, different kinds of groups. For instance, primary care, so general practitioners, psychiatry, which is basically psychiatrists and psychiatric nurses, social services, which I think is something similar to what you have here called social pedagogues, maybe. Rehabilitation. We have also employment services, so the people that deal with unemployed. National Insurance Office, who deal with giving money during sickness and pregnancy. And then the schools. You see that this is a very wide group, very heterogeneous group of people. The purpose of our education here is, number one, to increase their knowledge and to give all of these groups the same information on suicidality and recognizing early mental health problems. And the second goal is to allow these groups to increase collaboration between them, so that we can make sure that the schools are able to collaborate swiftly with the primary care, with the psychiatry, and they can use each other in order to prevent suicides. In this course, we have one basic education for the entire groups. And what we do in this basic education is we describe risk factors for suicide, we talk about myths in suicide, suicide statistics, very briefly about how to talk to a suicidal individual and recognition of mental health. After this, we have another course, which is a more in-depth course, which has different classes, so to say. And this is about collaboration, intersectorial collaboration between the primary care, psychiatry, and schools, and social workers, as well as a course on transcultural aspects with different types of cultures. In Sweden, we have a large diversity. And also how to communicate, a very in-depth course on how to communicate with suicidal patients. We also offer MHFA in this, Mental Health First Aid, which is a program very similar to the ASSIST program that was described by Julia before. So we have approximately 1,500 participants in this course. This is in Stockholm, who complete this education every year. And approximately 500 of these complete the in-depth modules, which I show you. And both before and after each course, we have a data collection regarding knowledges, attitudes, and different aspects of the course, in order to see if they're actually improving with the course. It's a very important part of this, to see if they're improving, because if we see that they're not improving, it means, number one, that we're wasting resources. Number two, that we may have to
either improve the course or shut it down because and come up with another system. Second course that I would like to show you is a course which is called, or educational intervention, it's called Immediate Intervention in High-Risk Suicidality. And as the title shows, the purpose of this course is to give practical information on how to approach a person who is right now very suicidal. So this would be, an example of this would be a person standing on a bridge or a person who has a weapon in his hand. So at the actual point of suicidality, how to approach a person and how to stop this from happening. The primary target group for this course is the police, the fire department, the ambulance, and the Swedish telephone line for calling these numbers, the 112 line. I think it's 112 here in Lithuania as well. And what we do with these groups is we discuss very, very practical aspects of this. So, for instance, legal issues regarding this. If you have a suicidal person locked up in her home, there are legal issues regarding who can enter the house. Is it only the police? In Sweden, it's only the police that can break down the door and enter the house. How to solve these kind of issues for the fire brigade, for instance. Another example of a legal issue is who approaches the suicidal person first. Usually when the 112 phone call occurs, the ambulance is sometimes there first on the bridge, sometimes it's the fire department on the bridge, sometimes it's the police, and sometimes it's all of them together at the same time. So how do we practically organize this so that the suicide preventive activity will be successful? We, in this course, discuss negotiation strategies. So we have expert negotiators that discuss how to talk to a suicidal person. And extremely importantly, which is often forgotten, is we also teach and discuss the importance of debriefing. Because a number of these police officers and a number of these firemen who try to save the lives of the suicidal patient may fail. And in this situation, they have a very large traumatic experience, and the importance of how to, within the police department and in the fire brigade, try to debrief from this type of trauma. This course we have designed together with the police department and together with the fire department to get their experience and input on it. The last example that I want to show is an educational intervention which we give to students in the classroom. So the point of this, it's called Youth Aware of Mental Health, and the point of this program is to empower the young students, young people in general, who are healthy or unhealthy, so we have no target group for unhealthy students, is to promote a awareness of how to solve different kinds of problems that may lead to mental health, and also to raise awareness in how to seek help for mental health problems and for suicidality when you are in that situation. So we use two different strategies to educate in this intervention. The first one is through regular lectures, materials, with experts speaking and different kinds of posters. But the second, the more important way to do this is experience-based learning, which occurs through role plays and group discussions and group exercises. So these students that go through this course, they're put through three sessions of in total 5 hours, where they do a lot of role play and a lot of group discussions about mental health problems and about how to help a friend who has a mental health problem, how to seek help, how to talk to an adult about your mental health problem. And of course, also background information on mental health. So this education is also evaluated. It has been evaluated in a large European study called SALI, which our partners ERSI have participated in as well.
And the evaluation was made on 11,000 participants, 11,000 kids between 14 and 17 years old. And we noticed that there was a 50% reduction in suicide attempts in the group which participated in the YAM education compared to a control group. And there was a 30% reduction in the incidence of severe depression in the group. So at this point, we're implementing this program in Stockholm, and we're evaluating it even specifically in Stockholm, financed by the Stockholm County Council. Thank you very much. Thank you. Maybe some questions? I see no hands in the auditory, so thank you. Thank you very thank you. Na ir priešpietinis paskutinis pranešimas būtų Sebastian Hockby, taip pat iš to paties Karolinskos instituto nacionalinio centro, savižudybių mažinimas, edukuojant sveikatos priežiūros specialistus, didžioji aktualija Lietuvai. Hello, and thank you very much for this invitation. My name is Sebastian Hockby, and I work at the Swedish National Center for Suicide Research and Prevention of Mental Ill Health. And I will talk about reducing suicides by educating healthcare staff. And this will be a more detailed example of one of the projects that Gerger just mentioned, the Operation Rescue Program. This is a timeline overview of how this program came to be. In 2006, the Swedish Parliament and Stockholm County Council adopted a zero vision regarding suicide. And this is based on the view that most suicides are, in fact, preventable. And this is a concern for the whole community, not just for the psychiatric care. And based on this zero vision, we created different strategies. And one of these was to educate healthcare staff. In 2008, we launched the model project. This model project aimed to develop and evaluate an educational model. And it was introduced in a small part of Stockholm and evaluated before it, in 2013, it was implemented as a final model in all of Stockholm during 5 years. And in this phase, the project was named Operation Rescue. But today I will talk mostly about the model project and the development of the program. In the model project, we focused on giving the education to psychiatric services, primary care, and social services, social workers. And we focused on these services because many individuals who commit suicide have contact with one of these services close to the suicides. For example, many are treated in Sweden, at least, for a psychiatric disorder, for example, depression. Some of them have psychosomatic problems that are treated by GPs. And some of the people that do not seek help receive social services. However, in the latter phase, when this was evaluated, we realized that this education should be given to not just these three services, but also health insurance office, school teachers, and other healthcare providers. But the project was mainly evaluated among the three primary services. The aim was to educate these key persons, or gatekeepers, as we call them, that come in contact with suicidal individuals. Because research shows that many patients and clients communicate suicidal thoughts either directly or indirectly. But when they are communicated indirectly, they are sometimes not recognized. And when they are communicated more directly, they can sometimes be ignored if the person if the respondent does not have the tools
to communicate about suicide. So we wanted to educate these people to recognize signs of distress and how to react on them and talk about them and how to offer appropriate help. We also aim to change their attitudes towards suicide prevention. So we wanted to convince them that it is in fact possible to prevent suicide. Now, during the model development, we conducted interviews, needs assessment interviews with these services to explore their experience need for training and prevention. We also conducted scientific literature searches and consulted experts in the area. And based on these needs assessment, we created small seminars that we gave to these different professional services. And we assessed their knowledge and attitudes towards suicidal preventive work and their job clarity and professional confidence in how to deal with suicidal individuals. Here you can see what was requested by almost all of the interviews. They wanted to know more about structured suicide risk assessment tools and how to use them. They wanted to know more about suicidal signs, risk factors, and protective factors, how to provide support, how to deal with the suicidal individual here and now when we meet them. And they also wanted to know more about how to collaborate with other services. So, for example, social workers wanted to know how to collaborate with psychiatric services. Sometimes they never meet. They always also wanted to know what their own responsibility was and what the other services, what their responsibility is. And to some extent, they also wanted to know more about routines and action plans when dealing with suicidal individuals in, for example, a clinic. They also wanted information about evidence-based treatments and about loneliness, when loneliness is the cause of the suicidal thoughts. After also performing literature searches and consulting experts, we came up with a one-day course in general suicide prevention, and it contained information about statistics and myths about suicide, suicidal signs, risk and protective factors, about psychiatric illness and suicide, and the importance of communication and suicide preventive attitudes, how to approach and treat suicidal individuals in a clinic, and how to use structured suicide risk assessment tools. For example, self-assessment scales. And as Gergir mentioned before, we also offered specialized courses. In the model project, we offered specialized courses that are 3 hours each in transcultural aspects. For example, when meeting refugees. And we also had a course in suicidal individuals' own experiences and how their relatives perceive them. We also had a course in internet and suicide and how suicide can be communicated through the internet and risk factors related to the internet. However, in Operation Rescue, when we had considered all of the experiences from the model project, we changed these to, we still kept the transcultural aspect course, but we then changed the course, the other courses, to how to talk with a suicidal person. This course is called The Difficult Talk and concerns many of the themes that might come up when talking to a suicidal person. We also offered a course in collaboration between organizations and services, and as Gergő mentioned, a mental health first aid course, which is a two-day course. These are some of the results. The table here shows the percentage who thought that the education had increased their knowledge about how to work with suicidal patients. And as you can see, more than half, in fact, way more than half,
thought that their knowledge had increased. And most also thought that the education had changed how they work with suicidal patients, their work procedures and routines. So we were quite happy about this. We also assessed their clarity, confidence, and attitudes. In psychiatric care, primary care, and social services, they all perceived more clarity about their work. So they knew more what was expected of them in their work role, and they knew what was important when working with suicidal individuals or clients. They also perceived more confidence when working with them, confidence in encountering and talking about suicidal or existential topics, and more confidence in asking individuals if they have considered suicide and maybe if they have plans about doing it. They also felt more confident using risk assessment scales, mainly in psychiatric services where this is mostly performed. However, we realized that in primary care, it was difficult to change their attitudes towards suicide prevention. So not as many primary care workers thought that prevention is possible. But in psychiatric services and social services, we saw a clear increase. And we believe, and based on research, that changing attitudes and knowledge and understanding of suicidal individuals is likely to facilitate earlier detection and earlier intervention. And in the long run, it will also facilitate a better recovery from a mental illness in the cases where mental illness is the cause of the suicidality. And the outcome of this project, as I said before, was the Operation Rescue Program. And we implemented this in all parts of Stockholm. We traveled around to different parts of Stockholm and gave the education consecutively during 5 years. So we just finished this project, and so now all of Stockholm County is educated, and we have educated between 1,000 and 1,500 participants per year. And as I also mentioned before, the program has been developed further during this course. For example, we changed some of the specialized courses. And more organizations now take part of the program, not just psychiatrists and not just GPs or social workers, but also teachers and health insurance office and employment services. And we now want them to take these courses simultaneously so that they can share their experiences and get a better grip on how they can collaborate with each other. But as I said, we still perceive that primary care workers are difficult to engage, perhaps because they feel that suicide prevention is less relevant to them. That when people become really suicidal, they are referred to psychiatric services. But however, Operation Rescue Program is, we have collected a lot of scientific data on this, evaluation data, and the plan is to make a thorough analysis of this program and evaluate it. Thank you very much for listening. Do we have any short questions? Ačiū pranešėjui. Klausimai pasilieka po pietiniai daliai, taip? Taip. Ačiū labai. Thank you very much. Dabar dar pranešu kai kurią informaciją, kas vyks po pietų. Tik mums reikia susitarti, ar po pietų startuojame 14 valandą, ar suspėsime.
Turime suspėti, ar ne? Taigi 14 valandą klausytojai skiriami į dvi grupės, kurios turėtų dirbti 607 ir 608 auditorijoje diskusiją su užsienio svečiais. 607 auditorijoje būtų mokslinės įžvalgos ir kūrybinės dirbtuvės. Čia dirbs mūsų šalies dalyviai konferencijos. Ir tada po pietų laukiame jūsų visų atvykstant į 607 auditoriją lietuviai, 608 auditoriją užsieniečiai, kuriuos be abejo palydės. Po to. Taip, Angelė, dar papildysite informaciją kokią. Klauskit, ar rasit tikrai auditorijas. Kai užlipsite laiptais į kairę pusę ir einame iki galo 5. aukšte.